Gerą vakarą, BTV žiūrovai, kviečiame švenčių išvakarėse šį didįjį šeštadienį praleisti kartu su BetSafe LKL čempionatu. Šiandien Alytuje startuoja ketvirtasis čempionato ratas ir jis startuos dvikova tarp Alytaus Dzūkijos, kuri be abejo nori ketvirtajame rate dar labiau pagerinti savo padėtį artėjant atkrintamosios varžyboms ir taip pat tarp vieno iš čempionato lyderių Lietuvos ryto. Šalia manęs žmogus, kuris yra gimęs čia Alytuje, tačiau jau daug metų gyvena Vilniuje. Šiandien reikės kažkaip tai savo simpatijas padalinti tarp šių klubų. Labas vakaras, Rūteni. Labas vakaras, sveikas, Ervinai. Na, turbūt reikėtų pradėti nuo to, kad Alytaus Dzūkija pastaruoju metu yra stebinanti turbūt komanda visus krepšinio ekspertus Lietuvoje ir tikrai žaidžia gerą krepšinį, laimėjo paskutinės dviejas rungtynės čia namuose, Pasvalyje, na, sakykime, tik per plauką trūko jiems iki pergalės ir ar jūs stebina toks komandos šuolis, na, sakykime, išvyko keletas svarbių žaidėjų, aišku, atsinaujino komandą, bet apskritai, na, ar stebina, kad taip greitai tie žaidėjai įsiliejo ir tas naujasis treneris padarė tokį efektą naują? Na, tikrai labai gera įžanga šventėm, abiem komandom ne tik tai šventės turbūt svarbu, bet ir vieta turnyro lentelėje, todėl pergalė tikrai labai reikšmingai sutvirtintų jų pozicijas, kovojant dėl norimų pozicijų. Bet kalbant apie Alytaus komandą, aš sakyčiau, kad ne vien trenerio yra nuopelnas, kad komanda pradėjo žaisti taip stabiliai. Yra pastiprinimas akivaizdus, tai trys užsieniečiai pajėgus ir be abejo stabilumas, kuris yra klubo administracijoje, suteikia tai komandai iš tikrųjų tą tokį pasitikėjimą. Komanda atrodo ženkliai pagerino gynybą, jeigu anksčiau praleisdavo iki Varako atėjimo apie 85 taškus per rungtynes, dabar per tas 7 rungtynes, na aš neskaičiuoju Lietuvos ryto, kai Varakas tik atvyko ir kitą dieną vos ne komanda žaidė, per tas 7 kitas rungtynes daugiausiai buvo praleisti 86 taškai ir vidutiniškai po 77, na atrodo, kad nukirpo 8 taškus, tai atrodo ženklus pagerėjimas ir turbūt tai viena iš pagerėjusio žaidimo priežasčių. Visiškai sutinku ir ne vieną kartą jau turbūt yra įrodyta, kad puolimas yra galimybė parodyti simpatišką žaidimą žiūrovams, bet gynyba yra pergalių pagrindas ir aš galvoju, kad šis treneris kaip tik geriausiai tą supranta. Na, teko kalbėtis prieš rungtynės su Valdemaru Chomičium, kuris sakė, kad ypatingai daug dėmesio skiriam būtent šitam žaidimo elementui ir pabrėžė, kad bandys iš tikrųjų būtent per gynybą stabdyti pavojingiausius Lietuvos ryto varžovus. Lietuvos rytas nepasižymi turbūt gera gynyba ir pastaruoju metu yra napjaunamas, dėl to daug kas apie tai kalba. Tos pačios rungtynės prieš porą turų su Neptūnu, kai buvo į savo krepšį praleisti 99 taškai, nors Neptūnas suklydo net 21 kartą. Na, atrodo, kad ar įmanoma, sakykime, ištaisyti tas klaidas asmeninėje gynyboje, nes daug kas kalba, kad žaidėjai ne visi gerai gynasi, na, komandinėmis, sakykime, gynybą, ar visgi sunku, kad tai padaryti? Iš tikrųjų, kalbėti apie Lietuvos rytą galima kaip apie labiau talentingą komandą. Jeigu lyginsim su Alytum, kiekvienoj pozicijoje tikrai žaidėjai, galima sakyti, kurie jau ne Alytui, bet Vilniaus komandoje sulaukė to pripažinimo. Ir gynyba turbūt nėra ta stiprioji pusė jų, bet šiais galbūt šiandieniniam krepšinėje vienas prieš vieną tai yra pagrindas, bet be komandinės gynybos turbūt neišeina nieko galvoti apie sėkmę. Kaip dėlioja treneriai planus šioms rungtynėms, dabar ir pasižiūrėsime, keliaujame į Rūbinius, o po to grįšime čia atgal į Alytaus areną. Okay guys, another day, another game. Okay, today starts last round of LKL, so we need to know what is the situation, okay? You play good last round, you end up season well. You play bad last round, we will end up maybe even last spot. So this is the situation is. Now, about last week, okay? We knew what went wrong, okay? So we need to change that, okay? I'm not talking tactical things, I'm talking what, how you came to the game in Vienna, what did you thought in your head. Last season, they was the best team for the remotes. We have big problems now last two games. So, most important thing today, run on the court, energy, effort, what we are always looking for, yeah? So, next one, most important thing, rebound. Box out on defense, go after the shot, Rokas Ajvanis, see 5 rebounds. Okay, doesn't matter for me. Offense, defense, but just go on the ball all the time, okay? This is very important. Arnas, tas pats, man reikia, kad jūs imtumėt, Joma, tu, man reikia, kad imtumėt kamuolį.
Na, Laras Varakas akcentavo tai, kad prasideda ketvirtasis čempionato ratas ir kur atsidurs komanda po jo priklauso tik nuo jų pačių, na, tai yra visiška teisybė. Kurtinaitis atkreipė dėmesį į vieną iš didesnių ryto problemų pastaruoju metu, akcentavo tai, kad Dzūkijos komanda praėjusį sezoną buvo geriausiai kovojanti dėl čokusių kamuolių, o rytas pastaruoju metu, sakykime, su šia problema susiduria, akcentavo savo žaidėjams, kad jie turi atsikovoti kamuolių. Kita ryto problema turbūt yra, kad, na, pabėga rytas gan dažnai, bet nesugeba išlaikyti tos persvaros ir Kurtinaitis. Tą, sakykime, patvirtino ir Mindaugas Lukauskis apie tai kalbėjo, na, tai koncentracijos trūkumas ar tiesiog, na, tokio, sakykime, žudikiško neturėjimas to tokio instinkto, na, kas tai sąlygoja? Na, tai gali būti susijęs su daugeliu dalykų, galbūt ir kažkur tai drausmės klausimas ne iki galo yra įspręstas, kad žaidėjai nustoja vykdyti trenerio reikalavimus. Kitas dalykas gali būti, kad per daug galbūt tokių panašaus pajėgumo žaidėjų, kurie į aikštelę bando spręsti galbūt labiau savo naudingus uždavinius, tai yra galvoti daugiau apie pelnamus taškus, nei apie komandos rezultatą. Bet čia vėl tik tai hipotetinė prielaida. Perišas Petis, žmogus, kuris atvyko į komandą visiškai neseniai, pastaruoju metu smarkiai pagerino savo žaidimą, paskutiniosios trys rungtynės daugiau nei po 20 naudingumo balų. Ir kas yra dar smagu, žiūrėti į 1,86 cm ūgio žaidėją, kuris šiuo metu yra antroje vietoje Lietuvos krepšinio lygoje pagal nusiimamus kamuolius, pralaimi tik tai Biručiai, kuris nusiima 0,3 kamuolio daugiau. Tai atrodo labai įspūdingai ir atrodo, kad Dzūkija laimėjo savotišką loterijos bilietą. Perišas Petis nebuvo žaidęs nuo spalio. Pasiėmė traumuotą žaidėją, bet tas visiškai pasiteisino. Pilnai sutinku, kad tokio žaidėjo įtraukimas į komandą kardinaliai gali pakeisti iš tikrųjų eigą sezono metu komandos, kaip jinai progresuoja dabar. Ir turbūt laimėjimas patenkant į Karaliaus Mindaugo taurės finalinį ketvertą buvo būtent susijęs su tuo sėkmingu įsigijimu. Bet ir kiti žaidėjai, ir Viginsas, ir Stelianu tikrai sustiprino komandą. O jeigu mes kalbėjome apie komandos gynybą, kad Alitaus komanda padarė pažangą, tai manau, kad ir su ateimu šių užsieniečių komandos puolimas ženkliai pagerėjo. Ir būtent Peti, kaip lyderio vaidmuo, čia yra labai svarbus. Arnas Butkevičius, žmogus, kuris grįžo po traumos pastaruoju metu grįžo, bet sunkiai jam sekasi, sakykime, įsilieti į komandos žaidimą. Paskutiniuose dviejose rungtynėse apskritai metė vos po kartą, nepelnė nei vieno taško. Na, reikia laiko, turbūt po tokių traumų ir apskritai Arnas, na, galbūt dar nebuvo po truputį, tik buvo jau įėjęs ryto žaidimą ir ta trauma turbūt, na, labai nelemtų tokiu momentu. Ir trauma be abejo sutrukdė, bet ir pasižiūrėjus sudirti, kas yra Lietuvos ryto komandoje, kur toj pozicijoje ir galbūt šalia esančiose pozicijose atakuojančio gynėjo pozicijoje yra, na, tikrai labai didelė konkurencija ir galbūt Arnui trūksta to tokio įžūlumo, kuris galėtų labiau galbūt kovoti dėl savo pozicijos ir įrodinėti. Tai žmogus, kuris, jeigu sekasi ir surandama jam vieta, gali parodyti labai daug. Kovo mėnesį taip pat labai smarkiai savo žaidimą pagerino Čarlzas Karlsonas ir netgi paskutinėse rungtynėse Pasvalyje matėme, kad Gediminui Navickui neatsirado vietos aikštėje, jis nežaidė ne dėl sveikatos problemų, tiesiog trenerio sprendimu. Na, ar matote, sakykime, prošvaisčių šio žaidėjo, sakykime, dabartinėme Dzūkijos sudėtyje? O taip, ne tik tai prošvaisčių matosi, bet ir manau, kad jam vieta atsirado. Jeigu tik atvykus šiam žaidėjui kilo abejonių, ar jisai apskritai galė žaisti, ir prieš tai buvusiam treneriui net atrodė, kad nėra vietos šiam žaidėjui aikštelėje, ir jie gan ilgai laukė, kada jisai pasirodys, bet atėjus Varakui, tas žaidėjas iš tikrųjų tapo vienas iš svarbesnių. Trevisas Petersonas, kitas žmogus Lietuvos ryte, kuris, na, sakykime, traukia komandą, grįžęs po traumas, rodo įspūdingus rodiklius, meta po daugiau nei 15 taškų per pastarąsias trejas rungtynes. Galima Trevisą įvardinti kaip jau tokį tikrą Lietuvos ryto puolimo lyderį, bent jau, na, dispečeris be abejo Kreimeris, bet, na, taškus iš esmės taip nelietuviškai daro turbūt Trevisas Petersonas daugiausiai. Petersoną laikau iš tikrųjų vienu iš turbūt sėkmingiausių pasirinkimų renkantis legionierius būtent Lietuvos ryto komandoje, kaip ir Kreimeris, kaip ir Mavro Kefalidis. Šie žmonės iš tikrųjų vaidina labai
svarbią rolę. Ir pagalvokim, kas būtų, jeigu jų nebūtų iš tikrųjų. Jie iš tikrųjų labai išplečia, ypatingai Petersonas paminėtas, išplečia polimą, gali pataikyti iš toli. Aišku, norėtųsi galbūt, kad Petersonas ir po krepšių daugiau, sakykime, panaudotų savo ūgį. Na, bet pataikymas yra vienas iš turbūt Kurtinaičio žaidimo arkliukų. Mes netrukus jau pamatysime, kaipgi seksis ir mūsų išvardintiems ir kitiems krepšininkams čia Alytaus arenoje. Dabar trumpa reklama, o po to grįšime ir stebėsime tikrai, manau, karštą ir įdomų krepšinį. Taigi likite su BTV. Yeah.
Gerą pavakarį BTV televizijos žiūrovai, sveiki gyvėmėli bičiuliai. Šventinį savaitgalį kviečiame jūs į Dzūkijos sostinę Alytaus sporto rekreacijos centre. BetSafe LKL centrinis turo mačas tarp aikštės šeimininko Alytaus Dzūkijos ir Vilniaus Lietuvos ryto komandų. Komandų, kurios sprendžia skirtingus uždavinius. Lietuvos ryto sudėti dabar matome. Čia nėra labiausiai patyrusio ekipos krepšininko virusą pasigavusio Mindaugo Lukauskio. Buvo pakibęs ties klaustuku Egidijus Mockevičius, tačiau jis yra registruotas iš šias rungtynės. Čia šių rungtynių arbitrai vyriausiasis teisėjas Gvidas Gedvilas, jam talkins Aurimas Borosas ir Šarūnas Gabrilavičius. Alytiškiai visi sveiki ir, kaip sakė komandos trenerių štabo narys, olimpinis čempionas Valdemaras Komičius, duosi mūšį Lietuvos rytui ir galbūt pavyks sukurti sensaciją. Šią transliaciją jums pristato Charlie Pizza. Na, o kad dabar starto penketas, Krisas Kreimeris, Martynas Echodas, Mindaugas Girdžiūnas, Trevisas Petersonas ir Arnas Butkevičius. Vilniečių starto penketą, alytiškių starto penketą, Perišas Peti, Paulius Danisevičius, Povilas Šiukinas, Alanas Viginsas ir Gediminas Žalalis. Na, kad duos kovą alytiškiai, reikia viltis, tačiau bukmekeriai taip nemano, ne 91% yra Lietuvos ryto pusėje, kad vilniečiai iškovos pergalę ir tik 9% yra alytiškių pusėje, kad jie iškovos pergalę. Na, tai yra ketvirtasis mačas šiame sezone, beje, tai yra ketvirtojo rato startas. Visas trejas rungtynės laimėjo kol kas sostinės klubas, namuose tą padaręs dusyk užtikrintai. Na, o čia vyko atkakli kova ir tą kovą taip pat laimėjo svečiai iš Vilniaus. Šią transliaciją stebėsime su krepšinio komentatorium Vaidu Čeponiu. Sveikas gyvas, Vaidai. Sveika, Žilvinai, sveiki visi krepšinio gerbėjai. Taigi, Alytaus Dzūkija bene daugiausiai permainų išgyveno komandą. Permainos trenerių štabe, permainos sudėtyje, didžioji dalis naujokų žaidžia starto penkete, vaidina svarbius vaidmenis. Tavo nuomonė, kaip ir kiek keitėsi komanda, lyginant su Lietuvos rytu, ką mes matėme ankstesniuose ratuose ir kokia komanda yra dabar? Taip, Alytaus Dzūkija bene daugiausia pasikeitusi LKL komanda LKL sezono metu. Aš manau, kad atvykę krepšininkai pirmiausia, geriau ginasi nei jų pirmtakai, tarkim, Keitino Reinhardo nebėra komandoje, Alejandro Hernandeso, Domagojaus Samaco, Andrejaus Šelokovo ir kai kurių kitų žaidėjai. Nauji krepšininkai atvykę yra kovingesni, jie gali daugiau duoti komandai naudos gynyboje, na ir polime tikrai nėra statistai, ir Alnas Viginsas, ir Perišas Peti, ir aišku, kiprietis Stilianu. Aš manau, kad jie tikrai sustiprino Alytaus komandą. Mindaugo Girdžiūno pirmasis netaiklus metimas, Arnas Butkevičius ima kamuolį, pakartotinis vilniečių šansas. Dar apie situaciją turnyro lentelėje, dabar su 22 pergalėm vilniečiai yra antroje vietoje ir vis dar kovoja dėl reguliariojo sezono čempiono titulo. Alytiškiai, kaip ir visos komandos, už didžiojo ketverto be abejo taiko į penketuką, be abejo taiko į penktą poziciją ir ten bandys gaudyti ketvirtoje vietoje greičiausiai liksinti į Panevėžio Lietkabelį. Taip, ką tik Trevisas Petersonas užminė galinę liniją. Na, Dzūkija vadinama šį sezoną staigmenų komanda. Ekipa sensacingai įveikė Klaipėdos Neptūno Karaliaus Mindaugo taurės turnyro ketvirtfinalyje. Na ir ne per seniausiai LKL čempionate Danisevičiaus 2 taškai. LKL čempionate 25 taškais čia sutriuškino o Panevėžio Lietkabelį. Taigi, vadinasi, komanda turi nemenką potencialą. Kita vertus, komanda štai čia šioje arenoje labai vargo su Prienų Birštono Vytauto ekipa. Nusileido praėjusiame turė Pasvalio Pieno žvaigždėms. Ten po dramatiškos kovos buvo pralaimėta. Vaidai, dar vienas pastebėjimas. Išaugęs, atsiradęs, vadinkime taip, iššovęs Paulius Danisevičius, modeliuojantis dabar antroje sezono dalyje komandos žaidimą, Gediminas Navickas suolo gale, bet ne jis nukonkuruotas buvo Danisevičius. Taip, ir tiesiog Danisevičius Ala Rovarako numylėtinis žaidžia nepalyginamai ilgiau nei anksčiau prie Nikolos Vasilievo, kai Makedonas vadovavo komandai. Kreimeris greitoje kontratakoje. Prieš tai matėme, kaip Kreimeris puikiai pacentravo prieš žemesnį Danisevičių. Čia netaiklus metimas ir Dzūkijos krepšininkai su kamuliu. Na, tai bus dažnas reiškinys, kai prieš Danisevičių galės Kreimeris ar kitas vilniečių gynėjas, išskyrus ko gero Beną Medžioną, pacentruot. Žalalį asmeninė pražanga. Dar vienas žaidėjas, kuris atvykus į komandą specialistų iš Estijos, buvo patrauktas iš
sunkio krašto pozicijos į lengvojo krašto. Turi neblogą metimą ir išplečia savo ekipos puolimą. Na ir pasakysiu televizijos žiūroms, jog Žalalis yra kartu žaidęs vienoje komandoje su mano kolega šiandien Žilvinu Aleksandravičiumi Vilniaus miesto krepšinio čempionate. Taigi tu jį pažįsti kaip nuluptą. Na, čia kita tema. O dabar Martynas Echodas po pick and roll'o prie baudos metimo linijos. Lietuvos ryto komandos bėda. Stabilus pranašumas, pusė rungtynių diktuojamas mados mačo pabaigoje. Praleidžiama iniciatyva ir viskas grįžta į senas vėžes. Reikia viltis, kad vilniečiai neužlips ant to paties grėblio šiame mače. Taip, ir kai Lietuvos rytas pralaimėjo kiek netikėtai Neptūnui vieną kasą, galima sakyti, teko kalbėti su Rimu Kurtinaičiu, sako, na tikrai sunku buvo miegoti po to kelias dienas, sako, nesuprantu, kas vyksta su komanda, lyg atrodo viskas gerai, pagavo ritmą, buvo 13 pergalių iš eilės LKL čempionate ir staiga tos pralaimėjimas, sako, na nesuprantu, iš tikrųjų nesuprantu, kas vyksta. Danisevičius, du taškai. Dar vienas geras ženklas šio krepšininko veiksmuose. Jis vis dažniau pradeda atakuoti krepšį, vis dažniau ieško progų ir pats susikuria tas atakas. Dvi su pusė prabėgo nuo mačo pradžios, po keturis taškus pelnė abi komandos. Dar kartą Kreimeris demonstruoja universalumą, Čiukinas į pagalbą, kiekybinis pranašumas polime. Antrą tritaškį prameta vilniečiai. Butkevičius nepataikė. Kai Butkevičius grįžo po traumos, jis per trejas rungtynes pastarasis. Iš viso pelnė tik tris taškus, vidutiniškai vieną tašką per mačą, atrodo dar po traumos neįsivažiavęs. Ir Arnas Butkevičius, nors pats teigia prieš šias rungtynes, jog yra 95% pasiruošęs rungtynėms. Na, dar vienas įdomus pastebėjimas, mes matome pačią rezultatyviausią ir pačią nerezultatyviausią šio sezono komandą. Vienas prieš vieną perišas Peti krepšininkas, kuris nukonkuravo ant suolo sėdinti Gediminą Navicką, kuriam stinga stabilumą. Amžius, patirtis, viskas yra, o stabilumą nėra. Štai dėl to jiems vietos aikštė nelieka. Perišas Peti tiesiog Taurės turnyro ketvirtfinalyje nuskandino Klaipėdos Neptūną. Girdžiūnas keičiasi dzūkai gynyboje, pataiko pirmąjį tritaškį. Mindaugas Girdžiūnas, metimo autorius, vilniečiai iš toli metė jau keturis kartus. Taip, Girdžiūnas nelabai rezultatyvus pastaruoju metu, per dviejas rungtynes vidutiniškai rinko tik po du taškus ir tuose mačiuose prametė visus tris tritaškius. Beje, Lietuvos rytas pataiko tolimus metimus net 40% taiklumų. Tai geriausias rezultatas, antrųjų šansų dzūkai kol kas neturi, o vilniečiai greitajame polime. Martynas Echodas atako smaigalyje, trijų taškų pranašumą turi svečiai. Beje, įdomi statistikos detalė, minėjai Lietuvos rytas rezultatyviausia. Ir LKL komanda Danisevičius. Šeštasis jo taškas. Dzūkijos komandos vijurkas, tikras varikliukas. Įdomi detalė, jog vilniečiai užima paskutinę vietą lygoje pagal išprovokuotas pražangas. Tikrai, manau, trūksta šiek tiek agresijos polime. Vilniečių polimas labai mažai remiasi prasiveržimais. Ir šiuo požiūriu, tikrai, manau, per menkai yra išnaudojamas Krisas Kreimeris. Šiose rungtynėse galinti žaisti ir nugariai krepšė. Echodo ketvirtasis taškas iš polentos. Įskyrus Girdžiūno metimą verčia taškus vilniečiai ir šeimininko minutės per traukėlę. Four down, Barry. Show it.
4,5 prabėgo nuo rungtynių pradžios Alitos sporto rekreacijos centre. Priminsime jums, mėly bičiuliai, kad čia transliacija jums pristato Charlie Pizza, o dabar Alaro Varako komandoje naujų veidų nėra. Vietoj Žalalio aikštėje pasirodęs Mindaugas Ušinskas, toliau lieka aikštėje. Keturi krepšininkai pradėjo mačą starto penkete. Rimo Kurtinaičio kariaunoje tie patys penki vyrukai pradėjo mačą nuo pradžių. Taip, Alitaus ekipos, na, turbūt tikras lyderis Paulius Petrilevičius, kol kas ant atsarginių žaidėjų suolo, jis negalavo, praleido praėjusį mačą su Pasvalio pieno žvaigždėmis ir tą kart nerungtyniavo ir gynėjas Gediminas Navis. Na, Petrilevičius didelė jėga būtų aikštės šeimininkų komandos polime, nes ir gynyboje taip pat kol kas vilniečiai drasko varžovų gynybą greitomis kontratakomis ir pozicinėse žaidžia iš baudos aikštelės. Taip. Ir Danisevičiaus tiesiog puikus pirmasis kėlinys, ypač kalbant apie polimą. Perišas Petis Lenkas į dešinę, Danisevičius dar kartą iš toli. Dažniausiai kol kas metantis į varžovų krepšį, apskritai šiuose rungtynėse. Na, bet čia jam nelabai buvo patogus metimas. Paulius Danisevičius vis dar žaidžia vidutiniškai tik po 11 minučių. Kreimeris aukšto trajektorija, mestas kamuolys, ketvirtasis taškas. Danisevičius pelno po 4 taškus vidutiniškai. Jis pastaruoju metu žaidžia rezultatyviau, prie Nikolos Vasilevo tik rinkdavo vieną kitą tašką. Taip, sėdėdavo dažniausiai ant suolo, o dabar ir Čarlzas Kelisonas kils nuo atsarginių suolelio, Danisevičius sėda ant jo, Kelisonas kamuolį žais, perišas Petį žais atakuojančio gynėjo pozicijoje, dar vieną minutės per traukėlę. Alitaus arenoje įpusėjo pirmasis rungtynių ketvirtis tarp šeimininkų ir Vilniaus Lietuvos ryto. Vilniečiai turi plius 5 didžiausią pranašumą nuo mačo pradžios, o šiuo metu trečiojo kėlinio viduryje Prienuose outsideris Vytautas bando mesti iššūkį Panevėžio Lietkabeliui ir atsilieka 15 taškų. Opa, Sušinsko metimą pučia echodas. Taip, Sušinskas reikalavo, kad taškai būtų įskaityti, bet arbitrai nusprendžia, jog viskas vyko pagal taisyklės. Kylantį kamuolį numušė echodas, Girdžiūnas nepataiko, iš toli 1 iš 5 metė vilniečiai taikliai į varžovų krepšį. Lytiškiai kol kas tolimais metimais nepiknaudžiauja. Čiukinas užėmęs Kaširovo vietą starto penkete. Kelisonas taikliai. Čiukino rezultatyvus perdavimas, Dzūkai įsirašo antrąjį tritaškį. Kelisonas prieš tai per 3 rungtynes buvo pataikęs tik 1 tritaškį iš 7, bet tuose dvikovose vidutiniškai atliko po 5 rezultatyvus perdavimus. Ir Džiūnas iki galo, kaip rėtis kiaura Dzūkų baudos aikštelė, Kaširovas turėtų ją sustabilizuoti, bet keisiantis greičiausiai Povilą Čiukiną, nežais 2 centrais Alras Varakas. Vieną dar tik, ne 2, 1 tritaškius yra pataikę šeimininkai iš 3. Daug judėjimo be kamuolio, Malūnėlį kairėjame pusiau krašte, suka šeimininkai. Laisvas metė Sušinskas. Antrųjų šansų kol kas neturi Dzūkijos krepšininkai.
Na ir Sušinskas išgyvena šiokią tokią krizę. Dabar per paskutinius du mačius vidutiniškai tik po vieną tašką rinkoje. Nepataikė nei vieno tritaškio iš trijų per tas tris rungtynes. Na va, dabar taiklių metimų turėtų padaugėti šeimininkų komandoje, nes Nikolaus Tilianu pasirodo aikštėje krepšininkas, kurio galima sakyti drąsiai. Vizitinė kortelė yra metimai iš tolimo ir vidutinio nuotolio. Nelabai mėgsta verštis, nelabai mėgsta kontaktinio žaidimo, bet yra toks tikras snaiperis. Na, fantastiškai meta tritaškius kiprietis 56% taiklumų šį sezoną. Ir pelno net po 14 taškų. Jis yra akivaizdžiai rezultatyviausias Dzūkijos ekipo žaidėjas. Ir už ilgiau vidutiniškai šiame sezone žaidžia, tik dabar ant suolo dar sėdintis Paulius Petrilevičius. Dėl suprantamų priežasčių ne jau pasirodęs aikštėje dabar kartu su Kaširovu ir su Stilianu. Čia dar kartą kylanti pasirodo kamuolį. Viskas pagal taisyklės. Manau, tikrai kamuolys dar nebuvo atsimušęs nuo lentos ir nesileido į krepšį. Geras arbitro sprendimas. Agresyvumą, tokia atletiškumą, žulumą pritrūko Sušinskui. Šioje situacijoje išminties irgi buvo galima atlikti klaidinamą judesį lyst po varžovu ir taip. Tada bent pražanga būtų įspaudęs. Galima buvo šokdinti varžovą. Benas Medžinas, vilniečių penkete. Petersonas be keitimo, Butkevičius lieka, Girdžiūnas taip pat pasirodo ir Mavro Kefolidis dviem aukštaugiais. Dabar žaidžia vilniečiai, spausdami varžovus nuo galinės. Nesugraibo kamuolio Kaširovas, bet įsisuka į situacijas. Ir techniškas puskablis kairė ranka. Prisiminkime, kaip Kaširovas sužaidė karjeros rungtynės su Panevėžio Lietkabeliu, kaip pelnė 25 taškus, atkovoja 5 kamuolius. Na, metimo technika, kurią puikiai valdės yra ir Lukas Mavro Kefalidis. Dabar bandantis žaisti pick and rollą. Dvigubina Litiškiai, turi gynybai vienu žaidėjų mažiau. Taip. Susidarė įspūdis, kad vilniečiai kiekybinę persvarą dabar turėjo polime. Su pagalba labai atsargiai, tolino krepšio, daug erdvės likusiems komandos žaidėjams ir vilniečiams tai yra lengvas grobis. Petrilevičius per galą neina, kairė rankis krepšininkas, eina į baudos aikštelės gilumą, be reikalo. Tikrai, manau, jis gali nustumti pagal taisyklės, aišku, Trejusą Petersoną. Ar atakavo iš vidutinio nuotolio, netikslus perdavimas. Na, labai jau atvirai dabar norėjo sužaisti Mavro Kefalidis. Dzūkai kontratakoje. Stilianu mina tritaškio liniją. Bet pastebėk, kaip fantastiškai sukasi kamuolys. Riešas. Kokia gera metimo technika, taip, gerai dirba riešas. Ir šoka nemažai nuo grindų. Šis krepšininkas, pamenu jo pačias pirmasias rungtynes, čia, kuriuose vos neišnešė Seiko kailio. Litiškiai turėjo didelių bėdų polime, Stilianu iš karto. Pirmąjį savo metimą pataikė, po to du tritaškius dar smeigė į varžovų krepšį, bet to neužteko. Su juo Benas Medžinas, du snaiperiai, dabar dirbantis vienas prieš kitą. Sušinskas, na, stringanti Litiškių pozicinė ataka. Be minties dabar sužaidė šeimininkai. Na, buvo galima pabandyti išnaudoti Kaširovą, kuris turi ūgio pranašumą, 2,15 m, Mavro Kefalidžio 2,10 m. Butkevičius iki galo, kelio į baudos aikštelę nėra, Medžinas savo pirmąjį metimą prameta. Nu, Medžinas pastaruoju metu tikrai geros sportinės formos, per 3 rungtynes po 14 taškų renka. Tose dvikovose pataikė 5 tritaškius iš 7 ir 18 taškų įsūdė šiauliečiams. Jimmy's Baronas aikštėje ir Rokas Giedraitis taip pat ant suolo, du eksklaipatos Neptūno krepšininkai Girdžiūnas ir Butkevičius. Na, kad vilniečių ilgesnis ir lygesnis atsarginių suolas, kalbos nėra. Alitiškių žaidimas, ką jau sakė Vaidas, transliacijos pradžioje daugiau priklauso nuo komandos naujokų. Taip, aišku, labai svarbu vaidmenį atlieka ir ypač Petrilevičius, čia netikslus, per stiprus Kelisono perdavimas Kaširovui. Antroji šeimininkų klaida, vilniečiai irgi suklydo du sykius. Gediminas Navickas sulaukė savo šanso, prižiūrėsintis dabar Beną Medžiną. Stilianu prieš Roką Giedraitį, lengva nebus. Roberto sūnus yra aštresnis, atletiškesnis už Alytaus klubo legionierių. Mavro Kefalidis kaip lengvai susitvarko, būdamas lėtas, vidurio polėjas su Kaširovu. Na, bet savo firminį pataiko, tokį puskablį iš posūkio, ar dešinė ranka, ar kairė.
panašaus stiliaus, abu lėti, abu galinti žaisti nugarą, centrai. Taip, aišku, Mauro Kefalidis kiek aukštesnė, vis tiek yra lygio žaidėjas. Ir graikas dar turi metimą iš distancijos. Taip. Artūras Jomantas aikštėje įsodino Rimas Kurtinaitis visą starto penketą ant suolo. Alitiškiai ekipoje irgi visi penki krepšininkai jau pakilo nuo solelio. Kelesinas įžaidžia kamolį. Stilianų žiūri, kiek lieka laiko iki atakos pabaigos. Ir viskas. Taškų nėra. Atkovoja kamolį Vilniečiai, beje, iki šio mačo šioje statistikos kategorijoje Dzūkija lenkia Lietuvos rytą pagal atkovotus kamolius, atkovoja vienu kamoliu daugiau ir Alarovaro kauklėtiniai trečioje vietoje LKL čempionate pagal šį statistikos rodiklį. O Vilniečiai yra treti pagal perimtus kamolius, 9 vidutiniškai vagė per kiekvieną mačą į savo varžovo, o Dzūkai jau turi 5 pražangas šiame ketvirtyje. Taip, Lietuvos rytas rezultatyviausia turnyro komanda atliekanti daugiausia rezultatyvių perdavimų ir taikliausiai metanti tritaškius. Dzūkai pagal rezultatyvius perdavimus tik antrino galo, vos 17 rezultatyvių, na Vilniečiai su 21 pirmauja. Mauro Kefalidis galimybė pelni trečią ir ketvirtą į savo taškus. Deja, ta galimybė yra neišnaudota. Kalbėjome apie retai metamas baudas Vilniečių. Taip, šiaip Mauro Kefalidis neblogas baudų metikas. Pataiko dabar tik vieną iš dviejų. Paskutinės 2 sekundės. Kelisonas dalintis kamuoliu nenori. Situacija sudėtinga 24-15 po pirmojo kėlinio. Lietuvos rytas priekyje rungtynėse su Alytaus Dzūkija. Taigi po pirmojo kėlinio Lietuvos Dzūkija atsilieka 9 taškais. Na, turbūt gynyboje netaip dirba Alytiškiai, kaip derėtų, praleido 24 taškus per pirmąjį kėlinį. Visgi turėtumėm pripažinti, kad Lietuvos rytas panaudoja puikiai savo taktinės stiprybės. Daugybę taškų pelnė iš pokrepšio ir antras dalykas atkirto pagrindinį žaidėją Parišą Petį, kuris nesurado iš tikrųjų savojo žaidimo, komanda iš tikrųjų negalėjo užpulti. Ačiū Rūtenį, darbą tęsia Vaidas ir Žilvinas. Ačiū Ruteniui, ačiū Ervinui. Pas mus plius 9 Lietuvos ryto komandos naudai. Mūsų nuomonė šį kartą sutapo, kas sakė krepšinio ekspertas, kad Vilniečiai liūto dalį taškų renka iš baudos aikštelės. Mėly bičiuliai, yra įdomi naujiena iš Uostamiesčio Švyturio arenoje. Klaipėdos Neptūnas 33-46 pralaimi Utenos Juventus ekipai. Ten iki antrojo kėlinio pabaigos lieka 3 minutės nuo rungtynėse tarp Prienų Birštono Vytauto ir Lietkabelio minus 10. Dabar buvo ten panevėžiečiai pirmauja. Taip, Jimmy Baronas su kamoliu, na, šį sezoną rungtyniauja labai banguotai, dabar iš jo kamolį atima Kelisonas vidury baltos dienos. Ir vidury aikštės. Ir vidury aikštės. Jano, pikenrolas vėlai ateina kamolys į baudos aikštelę, Kaširova savo masę išnaudoja, 1-2 ketvirtasis ruso taškas.
Pakankamai techniškas, tik kad labai lėtas yra Antolijus Kaširovas. Tokio įžulumo, tokio agresyvumo daugiau norėtųsi iš Eurolygos čempiono. Jimmy Baronas, Benas Medžianas antrąjį savo tritaškį prameta. O dzūkai dar ir kamuolį pasiima, o pagal šį žaidimo komponentą 10-6. Taip, vilniečiai. Matėme, Kurtinaitis neramus. Vilniečių bėda šį sezoną, jog dažnai išbarsto didžiulę persvarą. Štai ir Šiauliuose prieš šeimininkus pirmavo 19 taškų skirtumų. Laikus perdavimas ir paleido Navicką svečiai. Užtvara dešinėje pusėje ties tritaškių. Kaširovo rezultatyvus perdavimas, Navicko pirmieji taškai. Kelisono asmeninė pajuto, kad gali perimti kamuolį iš Berono, įsikabino. Taip, užtvara žaidėjui be kamuolio ir vilniečiai nepademonstravo jokio darnesnio susiklausimo komandinėje gynyboje. Na va, tampantis ir jau tapęs pagrindiniu žaidėjui. Paulius Danisevičius keičia Čarzą Kelisoną, Petis ant suolo. Taip, vienas žemiausių LKL krepšininkų, ūgis nesiekia ne 1,80 m, turiu mini Paulių Danisevičių. Na, Navickas irgi tik 1,80 m. Ir Petis ir Kelisonas neka aukštesni, Rokas Gedraitis. Pirmas jo toks aštresnis prasiveržimas. Kumšti žaidžia dabar Lietuvos rytas. Baronas turėtų agresyvus būti prieš Danisevičių, turėtų kurt progas komandos draugams su numetimais. Ir Jomantas, bet Jomantas dabar labai buvo nerezultatyvus LKL čempionate. Per 5 rungtynes iš viso pelnė tik 7 taškus, taigi po vieną tašką su trupučiu rinkdavo vidutiniškai per vieną dvikovą. Dar vieną pikenrolą žaidžia dzūkai, antroji užtvara, leidžiasi Petrilevičius, iš čia galima jam paduot kamuolį. Ką ir daro Manavickas be reikalo, Kaširovas atsivedė žmogų. Stabilumą trūksta šiam veteranui. Tokius metimus reiktų pataikyti, norint pelnyti daugiau minučių aikštėje. Kita vertus, tai buvo pirmas Navicko bandymas atakuoti iš toli. Nematė dabar Navickas kamuolio, galėjo jį pasimti. Ir čia naudojasi Gedraitis Kaširovo lėtumu, prasižengė Rusas. Analogiška situacija iš kairio pusiau krašto į baudą kirtęs Gedraitis iš eigos su 2 žingsniu. Kreimeris. Grįž į žaidimą vietoj blankaus Jimmy Barono. Taip, Baronas galbūt šį sezoną ne tiek nuvilė puldamas, kiek gynyboje. Tai vienas silpniausiai besiginančių Lietuvos ryto žaidėjų. Ir jau kalbėjau anksčiau, jog Lietuvos ryto komanda galbūt taip sukomplektuota, jog stinga krepšininkų, kurie gerai gintųsi vienas prieš vieną. Ir dėl to neretai kyla problemų. Ypač tai mes matėme dar Vaidai Karaliaus Mindaugo taurės turnyro mače, kada uteniškiai davė mūšį Vilniuje ir ten žaidė vienas prieš vieną mačo pabaigoje. Ho-ho-ho! Čia Mauro Kefalidis, kairė ranka, Jorgo Printezio stiliumi. Jorgas Printezis, būtent, darėjau tą sakyti. Printezio stiliumi, vėl nuo taškus. Nu, tai abu graikai, tik Jorgas tą daro būdamas užbaudos aikštelės, neretai. Taip, kartu yra žaidėjas vienoje komandoje, jeigu neklystu. Olimpiakos komandoje yra žaidėjas Mauro Kefalidis. Paskutinį mačą praleido Jorgas Printezis, bet čia kita tema. Komanda pralaimėjo Malagos Unikakai, o čia dabar Printezio tautietis prasižengia, Mauro Kefalidis. Ir sėda ant suolo vietoje jo Martynas Echodas. Žiūrime. Fantastika. Kaip greitai išleido kamuolį. Vygintas nespėjo nei sureaguoti, nei iškelti rankų. Net nebuvo iki galo korpuso dar pasukęs į varžovą. Bet Mauro Kefalidis turi bėdų kovodamas dėl atšokusių kamuolių su Neptūnu, nei vieno net kovoja. Čia pražanga prieš Petrilevičių, kuris su Kreimerį. Na, sakyčiau, kol kas puikiai standartinės situacijas išnaudoja Alaro Varo kauklėtiniai. Esto deriniai paruošti taip, kad visada po užtvaros kamuolį gausi laisvas. Neaišku, varžovai keičiasi ginamaisiais, ateina į pagalbą, bet tik pražangomis stabdo dzūkus. Petrilevičius meto bauda, šį sezoną jas realizuoja 72% taiklumu, pelno po 11 taškų, atkovoja net po 5,5 perdavimų. Ir žaidžia ilgiausiai, po 26,5 minutės. Ir meta daugiausiai baudų. Spaudimas nuo galinės. Danisevičiui pražanga, Gvidas Gedvilas preciziškai. Taip, labai sunku atimti kamuolį iš Kriso Kreimerio. Danisevičius pabandė jį išmušti. Sudirba jau 3 komandinė pražanga. Dzūkija šypsosi Jomantas, buvęs Alytaus
komandos žaidėjas ir Lukauskis yra žaidęs Lietuvos ekipoje. Ir Giedraitis. Dabar su juo lieka Danisevičius prieš Medžianą. Pataiko pastarasis pirmąjį savo metimą, pirmąjį dvitaškį. Šiame mače dviženklį pranašumą turi Lietuvos rytas. Beje, pasakysiu vieną įdomų faktą, gal po šios atakos Viginso taškai. Pastarąjį kartą Lietuvos klubas Lietuvos rytai veikė 99 metų kovo 13 dieną vienu tašku. Čia Lietuvoje 90-89, tada Lietuvos komandai 27 taškus pelnė Rytis Vaišvila, 16 Darišas Lavrinovičius, o vilniečiams Andrius Giedraitis 25, Ramūnas Šiškauskas 15. O Giedraitis, bet ne Andrius Sorokas, dabar iš kairio krašto meta taikliai. Na, Rytis Vaišvila nacionalinėje krepšinio lygoje, Darišas vis dar LKL, bet safe LKL pirmenybėse. Šiškauskas su Giedraičiu žaidėjų karjeras baigė senokai, iki galo petis uždarytas į dėžutę Rokui Giedraičiu asmeninę. Trečioji vilniečiams šiame ketvirtyje agresyviau pradėjo žaisti Dzūkijos ekipa. Na, Petis apskritai iš Dzūkų mažiukų yra bene aštriausiai gebantis sužaist vienas prieš vieną. Taip, Petį galbūt reikėtų dažniau palikti nestatant užtvaros. Vienas prieš vieną labai aštrus, landus žaidėjas veržiasi į abi pusės ir jo potencialas yra tikrai didelis. Įsitikinome tuo savo kailiu labiausiai turbūt patyrė Klaipėdos Neptūnas per taurės turnyro ketvirtfinalį. Na, dabar žiūrėsime, kaip Alytiškiai dirbs gynyboje. Kažkam reikės gynyboje prižiūrėti vilniečių lengvuoju kraštu žaidžiantį krepšininką. Navickas atakuojančių gynėjų, su žaidėjų dirba Danisevičius, o Petis prižiūri Roką Giedraitį. Na taip, Giedraitis veik nemoka centruoti, neturi tokių įgūdžių, tai Petė šiaip laisvai gali vaikytis Roką Giedraitį ties perimetru. Tik aišku žemesnis, sunku pasiekti, jeigu atakuos varžovas. Rokas Giedraitis iš kairio, šetau iš dešiniojo ir plus 12. Turi vilniečiai didžiausias pranašumas ir dar pražangą išvelgia Gvidas Gedvilas. Kamuolys vilniečių rankose. Petrilevičio asmeninė ketvirtoji Dzūkijai šiame ketvirtyje. Panašu, kad taškai net nebuvo įskaityti. Va, buvo įskaityti, taip. Tuomet galime suskaičiuoti sostinės komandos tolimus metimus. Dabar jau 3 iš 8. O. Dėl to atkovoja kamuolį šeimininkai. Petį netikslus perdavimas nutraukė į Rokas Giedraitis. Na, jeigu tik atkovoja kamuolį, Dzūkai gali bėgti. Gali bėgti į priekį, pabandyti rinkti lengviau taškus. Dabar labai mobilus Dzūkijos penketas be abiejų lietų vidurio polėjų, be Čiukino ir Kašairovo. Priekinėje linijoje su Viginsu ir Petrilevičiumi, dviem sunkiaisiais kraštais. Na, iš vilniečių aukšta ūgių pats greičiausias Martynas Echodas. Prieš Alaną Viginsą. Pečio metimas, taikliai, perišas Petį. Kavaida ir sakė, galima palikti vienas prieš vieną, šį kartą ne iki galo iš distancijos. Bet prieš Medžianą tikrai gali drąsiai žaisti perišas. Echodas. Vėl galimybė versti iš baudos aikštelės. Medžianas laukia tokių šansiukų. Ir dar kamuolį perima Benas Medžianas. Nepasiruošęs buvo. Perišas Petį ir Alaro Varako minutės per traukėlę. Vėl minus 13. Thank you.
Keturios su pusė iki didžiosios pertraukos Alytuje, čia Roko Giedraičio, tritaškiai iš kairio ir iš dešinio krašto, o dabar pagrindinė rungtynių statistika, atkreipkime dėmesį į atkovotus kamuolius. Pagal metimus iš tolimo nuotolio vilniečiai beveik dvigubai dažniau meta į varžovų krepšį, pataiko net keturis kartus geriau, dzūkai pataikė visas keturias baudas iš tiek pat galimų, vilniečiai metė du kart daugiau, prametė du metimus. Žalalis prižiūrės Beną Medžianą, trim mažiukais nebežaidžia Alaras Varakas. Navickas pasodintas ant suolo, o čia vilniečiai praranda kamuolį. Nesugebėjo Medžianas išsimesti kamuolio iš užribio. Žalalis trukdė savo ilgomis rankomis. Praranda penktą kamuolį. Svečiai dzūkai žaidžia su trimis klaidomis. Kreimeris pastaruoju metu nebeina centruoti prieš Danisevičių. Žalalis kol kas nesusikūrė progų metimams iš toli. Viginsa žingsniai. Puiki Jomanto gynyba, bet to kairė rankiui Viginsui kur kas patogiau gauti kamuolį ant dešiniojo, ne ant kairiojo uselio. Kad galėtų laužti baudos aikštelę, Jomantas ant suolo, Petersonas aikštėje. Buvo tandemas su Echodu mačo pradžioje, buvo tandemas su Mauro Kefalidžiu. Povilas Čiukinas taip pat grįžo į žaidimą. Petrilevičius ant suolo. Ne visiškai matyti yra pasirengęs žaisti šiuose rungtynėse. Ne, akivaizdžiai matyti, kad negaluoja dar Paulius Petrilevičius. Martynas Echodas verčia iš pokrepšio toliau. Svečiai ir turi jau plus 15. Na, matyti, nusprendė vilniečiai per du kėlinius užsitikrinti savo ramų gyvenimą. Nepamirškime, kokią įdą turi Rimo Kurinaičio auklėtiniai. Ar tik nebus tas pats dežavų, bet čia jau antrosios rungtynių dalies scenarijus, ko gero. Taip. O gal padarytas išvados, apie tai kalbam? Na taip, gal vilniečiams naudingiau neatitrūkti per daug nuo varžovų, kad neatsipalaiduotų labai Lietuvos ryto krepšininkai. Beje, pranešiu, kad šiandien nėra Tomo Pačės, Žalalio metimo nėra Tomo Pačės, o mano žiniomis išvykęs į Romą, Italijos sostinė, yra Tomas Pačėsas, taigi galbūt tai neįnauda Lietuvos Dzūkijai, kai aikštėje sėdi griežtasis vienas iš klubo vadovų, kuris paskui ir kartais atsineša botagą į rūbinę, galbūt labiau motivuoti, labiau susikaupę ir visa jėga visada rungtyniauja Dzūkijos žaidėjai. Na, man atrodo, botagą dabar turėtų traukti Alaras Varakas, Valdemaras Chomičius ir Nikola Vasilevas, Giedraitis trečią kartą iš toli metą taikliai, kairėje laisvas Danisevičius lieka nepastebėtas. Kamuolį maitinamas Povilas Čiukinas, Lietuvos ryto ketvirtoji pražanga šiame kėlinyje. Girdžiūnas vietoj Medžiano. Kreimeris dabar tikrai žais antruoju numeriu, bet nebe prieš Danisevičių, o prieš aikštę grįžusi Kelisoną. Arba gins Perišą Petį. Taip, beje, Povilas Čiukinas buvęs Vilniaus Lietuvos ryto. Vidurio polės, yra žaidęs ir Kauno Žalgiryje. Ir žaidės užsienyje, ir dabar sugrįžęs į Lietuvą. Yra ne, tokia egzotiškoje šalyje. Du prieš du nepraėjo, Petis Viginsui, kampas aštrus Viginsui, tai ne motas. Techniškas metimas, minkštas nuo lentos. Dar vienas, na, visiškai neblogas alitiškių pirkinys, vertinant tą faktą, koks blankus buvo Domagojus Samacas. Ir kokį dabar turi dzūkai priekinės linijos krepšininką. Taip, negalima net lyginti. Samacas buvo, na, visiškai nulis gynyboje, netgi minusinis, galima sakyti. Girdžiūnas kelis kart greitesnis už Čiukiną, pataikyti nepavyksto. Kaip ima kamuolį Viginsas. Dzūkai bėga į priekį. Nors lyg ir nereikėtų jiems pasiduoti tą vilniečių primestai taktikai, bėk ir mesk. Žalalis, irgi kaip Jorgas Printezis. Taip, techniškas metimas, kairė ranka. Įveikia žemesnį Mindaugą Girdžiūną. Būtent tai ir leido Žalaliui tik ūgio pranašumu pasinaudoti, nes neturi kieto kūno, neturi daug raumenų. Šis krepšininkas, nors yra tarsi lyginai jaunas. Tačiau turi gerą metimą iš distancijos. Pick and roll'as iš eigos. Martynas Echodas, dažniausiai metantis baudas šiame mače. Dar sykį jo šansas. Echodas rezultatyviausias. Vienas rezultatyviausių ryto komandoje surinko 9 taškus.
Giedraitis pelnė 10, Mavrikepalidis 7. Šeimininkų ekipoje nėra ryškesnio puolimo lyderio. Sąlyginai nedaug žaidžia Stilianų, sėdintis ant suolo, nepradėjęs mačo starto penkete, įmetęs 1-2 taškį. Taip, jis buvo patyręs labai sunkią nugaros traumą, kurį laiką... Bet tai jau praeitis. Taip, jau buvo atsigavęs, bet turbūt dar ne 100%. Na, Klaipėdoje Neptūnas atsigavo rungtynėse su Utenos Juventus, panaikinta varžovo dviženklė persvara ten įpusėjus mačui -4, tik turi klaipėdiečiai. Butkevičius grįžta į žaidimą, keičiantis puikiai pasirodžiusi Roką Giedraitį, kuris pataikė 3 tolimus metimus. Spaudimas nuo galinės, turint 4 pražangas. Kelisonas prieš Girdžiūną. Leidžiasi Viginsas Santuso, Kelisonas prieš Girdžiūną. Sudėtingas, taiklus metimas. Kelisonas šiaip nėra rezultatyvus krepšininkas. Perešas Petė renka kur kas daugiau taškų LKL čempionate. Bet nu, šio žaidėjo pradžia Dzūkų klube sunki buvo ta pradžia. Ilgai nerado savęs, dabar kamuolį atkovojęs į žaidėjas. O šiuo metu jie su Petiu sudaro gerą gynėjų porą. Kelisonas stovė ir varnas gaudė, dabar Krisas Kreimeris leido laisvam atakuoti varžovai. Nebūdinga gynybos klaida Lietuvos ryto amerikiečiai, o čia Alytuje dar 1 minutės per traukėlę. Centrinėse turo rungtynėse Dzūkijos sostinėje 37-47 aikštės šeimininkai pripažįsta varžovų 10 taškų pranašumą. Lygiai toks pats skirtumas yra ir mače. Čia pagrindinių ir geriausių šių rungtynių žaidėjų statistika. Lygiai tokia pati situacija yra ir Prienuose. Ten Vytautas turi 2-ženklį deficitą mače su Panevėžio Lietkabeliu, tik ten jau 4 kėlinio vidurys. Čia matėme Rokas Giedraitis. Šiandien dar neprametė nė karto iš toli, pataikė visus 3 tritaškius. Dabar jis ant atsarginių žaidėjų suolo ir litiškiai sumažino atsilikimą iki 10 taškų ir bando nuo galinės linijos pasitikti varžovus. Atrodo, vilniečiai mačo pradžioje bandė vers viską iš po lentos. Jie yra 2 daugiau metę tritaškių nei Dzūkai, 12-6. Ir 13 tritaškis, tiesiog greit juda kamuolys. Dzūkai daug eina viens kitam į pagalbą. Chaotiškas greitas puolimas, bet jis baigėsi pražanga. Jau ties klaidos riba žaidė šeimininkai. Peti nebenorėjo dalintis kamuolį su Žalaliu, pats ėjo vabank. Tai pasiteisina. Bet prieš tai vėl nebuvo gera Dzūkijos gynyba. Visiškai laisvas atakavo Treivisas Petersonas ir įsigudrino nepataikyti. Nors pastaruoju metu ant didžiulės bangos yra šis amerikietis Petersonas. Pasakysiu detalę, per 8 dabartines LKL rungtynes pataikė 21 tritaškį iš 30 bandymų. Ir per paskutinės 4 dvikovas vidutiniškai renka po 17 taškų ir juose įmetė iš toli 11 kartų 16 mėginimų. Tai yra, na, tiesiog dieviškas rezultatas. Nu, perišu į Petį, kaip be būtų, reikia labai labai gerinti baudų metimus. Jis pataiko tik kas antrą baudą. Šiame sezone sužaidė 7 iki šiol rungtynes šiame mače. Ta situacija ta pati, Žalalis dovanoja 2 taškus varžovams. Bet prieš tai Mavrokefalidis nesugebėjo veikti žemesnio Petrilevičiaus, vilniečių klaida.
Netikslus perdavimas. Pyksta Rimas Kurtinaitis, duos pilos dabar savo auklėtinėms, o paskutinė ataka turės Dzūkai. Alytaus Dzūkija turi 9 taškų deficitą, pusę minutės iki pirmosios rungtynių dalies pabaigos. Na, antrame sektoriuje tribūnose dabar incidentas tarp sostinės klubo fanų ir sporto. Parodi gal tą incidentą. Plakatą atsivežė reklamos juostą Lietuvos krepšinio lygai, siunčia linkėjimus. Na va, ir Sakavickas dabar eina prie Lietuvos ryto komandos fanų. Paleistas buvo ir dūmų užtaisas. Laimė, viskas kyla į palubes ir krepšininkai dūmų nepritrauks ir dėl to jų žaidimo kokybė nesuprastės. Ką bus paruošęs Salaras Varakas, po Kurtinaičio paprašytas minutės per traukėlės. Vienas prieš vieną, Kelisonas netaikliai, ryto paskutinė ataka. Po 86 pelnantis vidutiniškai, prie pusšimčio artėja vilniečiai, žaidžiantys rezultatyviausiai šiame sezone. Na, bet bravo Dzūkijai, kuri sumažino dabar skirtumą. Ir manau, kad intriga tikrai išlieka. Dzūkijai vis dar konkurencinga komanda šį vakarą. Tikrai taip, minus 9 po pirmosios rungtynių dalies, dabar apie rezultatyviausius abiejų komandų krepšininkus. Taigi aikštės šeimininkų gretose po 7 taškus pelnė Perišas Peti ir Čelzas Kelisonas, 6 taškai Pauliaus Denisevičiaus sąskaitoje. Paradoksas ar ne, bet su aukštesnė priekinė linija turinčiais vilniečiais. Dzūkai rėmėsi polime tik mažiukų indėlių. Vieną iš jų dabar matome savo ekranuose. Taigi Paulius Danisevičius šalia manęs, minus 9. Pauliau, kur didžiausios problemos pirmoje rungtynių pusėje? Nevykdom gynybinio plano, kurį buvom suplanavę. Einam per daug į pagalbas iš kampų, kur gavom labai daug tritaškių. Ir tikiuosi antroji pusė ištaisysim šią klaidą ir gal pavyks padovanoti pergalę. Ačiū, Pauliau, sėkmės. Na, aš kviečiu jūs niekur nepabėgti. Paulius taip pat dar sugrįš Betsafe LKL ilgoje pertrauką. Šiandieną reportažas būtent apie Paulių Danisevičių ir taip pat dar pakalbėsime apie prasidedantį šiandieną čia Lietuvoje ketvirtąjį Betsafe LKL čempionato ratą. Taigi niekur nepabėgite, likite su BTV. Žaidimas paprastas, smedame nuo baudų linijos, kas pataiko, nuo baudų keliauja toliau, kas prameta, ačiū jums, kad dalyvavo. Tad pradėsime nuo šios merginos. Plojimai merginai, aš manau, kad jinai parodys vyruką, kaip reikia mesti nuo baudų linijos. Nieko, vyrukai matau išbalančiais veikliais iki baudų linijos. Vyrai labai jaudinasi. Dėja, ketvirtasis turi šansą keliauti prie vidurio linijos. Taip, ačiū jums visiems, kad dalyvavo. O šis vyrukas atkakliai atėjo ir įvedė komunų linijos. Koks tavo vardas? Julius, taip? Juliau, ar pasiruošęs įvesti nuo vidurio linijos ir laimėti 500 eurų vertės kuponą, kurį dovanoja saugios gerovės garantas? O įvai arena Juliui, jis turi šansą laimėti antrą kartą šį sezoną 500 eurų vertės kuponą.
Kovalevu, antrą laimingai, kuris pataikė nuo vidurio linijos. Ir ačiū Saugios gerovės garantui, kuris įsteigė šį prizą. Bet Juliau, nepabėk. Su komandos vadovu, prašom nuotrauką. Velykos bus geros ir stiprios. 500 eurų vertės kuponas. Ką veiksti? Nežinai. Bus matyti. Ok, einam padaryti nuotrauką. Į vidurį aikštelės, šauliai Jim šokėjas šypsenas veide ir Julius atsikaręs šį vakarą turės kišenėje 500 eurų. Dar kartelį paplokime Juliui. Ačiū. Juliau, prašom ateiti prie sekretoriato. Gerą vakarą, krepšinio bičiuliai. Švenčių išvakarėse su jumis sveikinasi BCFL KL ilgoji pertrauka. Kol Alytuje bei jų komandų žaidėjai klauso trenerių patarimų, mes kviečiame susipažinti su išskirtiniu BCFL KL krepšininku, kuriam centimetrų trūkumą tenka atidirbti dvigubą, o kartais ir trigubą energiją. Energingojo Alytaus Dzūkijos mažylio 1,78 cm ūgio Pauliaus Danisevičiaus nepastebėti neįmanoma. Aikštelėje jo pilna visur, iškalbos ir sąmojo užtektų dar trim komandom, o nuoširdumas užbūrė. 23 kaunietis sako, kad krepšinį pasirinko po žodžių – mažylį, šis sportas ne tau. Antroje klasėje atėjo vyrukas dalint skrajutės. Kad lankyti krepšinį, futbolą ir taip toliau. Ir žodžiu, aš jau nuo pat mažų dienų būdavau, neišsiskirdavau ūgiu. Ir gavos taip, kad aš priejau prie jo pasimto lanksnuką, kad gal pradėt lankytas krepšinio treniruotės ir jisai mane pažiūrėjo ir sako, vyruti, ne tau. Jau matau, kad nebūsi tu iš aukštų ūgio, krepšinį reikia ūgio. Ir taip ir gavos, kad iš tikrųjų to pasirinkimo momentu aš nežinau, ar aš futbolą noriu, krepšinį noriu žaisti. Bet vien tie vat, visi prikišnėjimai dėl to ūgio ir privertė mane, kaip pasirinkti krepšinį. Ta jo energija, tai man atrodo, jam padeda kompensuoti trūkumus. Ir aš manau, kad jisai tikrai bus dar geresnis ir tikrai bus didelis komandos ramsis. Ką mes dabar jau matome. Dėl nedidelio ūgio ir žaidimo stiliaus Paulius Danisevičius karts nuo karto apie save išgirsta ir vaizdingų epitetų. Kaip mane vadina, tai... Vijurkas, tas vienas iš populiariausių, Dzūkų tankas, irgi šitas vienas iš populiaresnių. Ir tarp kitko, dar vienas labai toksai, kur man pačiam įstrigo, tai prilipęs kaip Dzūkų vantos lapas. Čia kas taip pasakė, čia kas taip sugalvoja šitą? Karolis Tiškevičius, tas pats žemiausias komentatorius pasaulį, man atrodo, šitą va leptelės. Jo, šitą. Iškalba, energija ir emocinis užtaisas – ryškios Danisevičiaus savybės. Beje, pats krepšininkas atskleidė, kad prie to prisideda ir aktorystės pamokos. Tarp kitko teatrą lankiau. Gal tas ir kažkiek dasideda. Tu aktorius? Gal kažkiek aktorius. Aikštelį gal man teisėjai labai dažnai savo, kad baigtą aktorinį visą, bet... Tai gal kažkas, gal iš to teatro kažkiek čia tą krepšinį aikštelę persimeta. Tas būdas, kai bandai išprovokuoti, sako, tą galvą savo kraipai. Kraipai, sako, nu mes jau, mum jau neįdomi tavo to galvos kraipimas, sako, tu kažką naujo sugalvo, kai mes net tokiu būdu nešvilpsim jūs. Ne tas lygis, kad pakėlė į galvą ir sušvilpsim to būdą. Pauliaus teigimu, didžiausi jo fanai ir patarėjai – šeima. Mano mama, galėtumėt turbūt paklausti, 2007 metų sausio 15, jeigu man buvo varžybos tą dieną moksleivių lygoje, paklausė, kiek aš tada taškų įmečiau.
jinai man per 2 minutes pasakytų, kiek aš įmečiau taškų, kiek aš padariau asistų, koks man buvo efektyvumas, mes laimėjom, pralaimėjom tas varžybas, nes jinai viską rašos, viską konspektuojas. Ir jo, jinai turbūt yra mano didžiausia fanė, tėtis, sesė. Sesė man visą laiką turi pastabų, jeigu nepataikau, jeigu kažkur padariau klaidą, grįžtų į Kauną. Jinai man pasako, kad broli, ką tu ten darėjai, sako tą aikštelį. Tu negali nepastebėti Pauliuko. Jis kaip energijos kamuliukas yra. Tai jeigu jį tik paleidi, tai jisai kartais netgi per greitas būna, kur reikia sustabdyti. Danisevičius svajoja taip pat drąsiai, kaip stropiai dirba. Mūsų kūrybiniai grupė jis atviravo, kad galbūt Dzūkija jau yra aukščiausias jo karjeros taškas, o galbūt dar toli gražu ne. Gal kažkam sukels šypsena, bet Eurolyga ar NBA yra tikslas. O ar jį pavyks įgyvendinti, čia tik laikas parodys. Šiandien startavo BetSafe LKL čempionato 4. ratas, po kurio paaiškės 8 komandos, kurios tęs kovą dėl titulo. Lygos įvykius įdėmiai stebintys krepšinio ekspertai pasidalino savo mintimis apie artėjantį reguliariojo sezono finišą. Pasibaigus 3 BetSafe LKL ratams, čempionate labai daug neatsakytų klausimų. Turnyro lentelės viduryje atstumai tarp komandų minimalūs, o norinčių finišuoti iškart už lyderių ketverto netrūksta. Labai sunku pasakyti, kas užims 5 vietą. Išties vyksta nirtinga kova ir man didžiausias galbūt netikėtumas, kad taip gana solidžiai žaidžia Šiaulių ekipa. Skaičiau, pagal sudėtį jinai yra galbūt viena silpniausia ir pati silpniausia visoje lygoje. Iš tikrųjų, Antanas Sireika įrodė, kad jis gali puikiai dirbti su jaunimu. Utenos komanda, kai ekipos vairą perėmė Žydrūnas Urbanas, buvo ant didžiulės bangos. Bet dabar komanda rungtyniauja banguotai, ypač dažnai skilėta būna ekipos gynyba. Aš manau, kad tiesiog Žydrūnui Urbanui trūksta patirties. Komanda buvo ant bangos, kai pasikeitė treneris, visada tai būna. O dabar ta banga nuslūgo ir dar Utenos krepšininkams tikrai, manau, bus nelengva užimti tą penktą vietą. Kaip ir Vaidas paminėjo, kova dėl penktosios vietos išlieka įdomi ir pridėčiau dar vieną komandą, kuri, jeigu labai iš tikrųjų gerai susistiprino, tai Alytaus Dzūkija, kuri pasikvietusi 3 labai pajėgius legionierius. Viginsą, Petį ir Stilianų tikrai labai stipriai šovė į priekį. Pridėčiau dar ir trenerio nuopelną. Alaras Varakas, jisai suteikė naują teigiamą postumį komandai, nes yra charizmatiškesnė asmenybė nei buvęs jo pirmtakas Nikola Vasilevas. Jis yra daug emocingesnis, jis labiau užveda komandą ir kaip teko kalbėti su klubo vadovais, žaidėjams viską per treniruotes paaiškina viską konkrečiau, detaliau. Klubo vadovai yra labai patenkinti Alaro Varako darbu. Pieno žvaigždės pagal savo potencialą irgi gali būti penktoje vietoje. Iš pradžių labai sunkiai sekėsi treneriui Gediminui Petrauskui, išgyveno tikrai juodą laikotarpį. Labai nesėkmingai pradėjo sezoną dar vadovaudamas Utenos Juventus klubui. Manau, jis pasimokė iš savo klaidų. Jaunas, talentingas treneris, kuris propaguoja tiesiog žaibišką krepšinį, paremtą greitomis kontratakomis ir labai agresyvė, intensyvė gynyba. Gediminas Petrauskas atėjo netuščiomis. Atsivedė svarbių žaidėjų, reikšmingų žaidėjų, kurie iš esmės galėjo naujai formuoti komandos veidą. Ir kai tu galimybės turi koreguoti šitaip sudėtį pagal save, didelių klaidų nepadarė pasirinkdamas juos, iš tikrųjų mes pamatėm komandos šuolį į viršų. Tokia nuojauta, kad Lietkabelio žaidime irgi įvyko teigiamas lūžis. Stebėjome rungtynes su Žalgiriu, 3 kėlinius ir dar daugiau panevėžiečiai lygiai kovojo. Nors ir su pavargusiu Žalgiriu, galbūt kai kurie žalgiriečiai nebuvo gerai nusiteikę
rungtynėms, bet jau buvo matyti gana akivaizdus progresas. Ramūnas Butautas, žinom, kaip treneris turintis savo aiškę filosofiją, žaidimo viziją, turintis daugybę patirties, vadovaujant tikrai labai pajėgiams žaidėjams. Ir aš galvoju, kad jam po truputėlį pavyksta užčiuopti tai, ko reikia. Ir kartais gali labai ilgai nesisekti, bet vienos rungtynės atnešti tą labai esminį persilaužimą. Antrąją pokalbio dalį bei dar daugiau nuomonių ir diskusijų apie LKL reguliariojo sezono finišą kviečiame žiūrėti jau šį pirmadienį BetSafe LKL ilgosios pertraukos laidoje. Šiandien ilgoje pertraukoje tiek. Linkime ne tik gražaus krepšinio šį vakarą, bet ir puikaus šventinio Velykų savaitgalio. Šį kartą atsisveikiname iki pirmadienio. Būtent antrąją Velykų dieną BTV eteryje galėsite stebėti dvikovą tarp Šiaulių ir Žalgirio ekipų. Iki. Taigi po dviejų kelinių 38-47 pirmauja Lietuvos rytas Mindaugas Girdžiūnas. Mindaugai, na, ką galbūt dar reikėtų pagerinti ir kas galbūt netaip gerai sekasi pirmoje rungtynių pusėje? Na, iš tikrųjų, gal truputėlį atsipalaidavom, buvom praktiškai perlaužę rungtynės, buvom susikrovę persvarą, bet dabar vėl leidom atmest truputėlį ir tiesiog koncentracijos daugiau. Ačiū, sėkmės. Na, mes keliamės į rungtynės ir pažiūrėsime, kas gi nugalės čia šiandieną Lietuvoje.
Dar kartą sveiki gyvi, mėly bičiuliai. BTV tęsia tiesioginę transliaciją iš Alytaus sporto rekreacijos centro. Transliaciją jums pristato Charlie Pizza, o čia ketvirtojo rato starte Dzūkai turi minus 11 rungtynėse su į reguliariojo sezono čempiono titulą pretenduojančių Vilniaus Lietuvos rytų. Du vienodus kėlinius polime sužaidė vilniečiai, pelnė atitinkamai 24 ir 23 taškus. Dzūkijos polimas nuo 15 išaugo iki 23. Taip, ir keturiais taškais beatsako kėlinį pradeda vilniečiai, kurie buvo susikrovę net 17 taškų pranašumą, bet tvirtą stuburą kietą charakterį pademonstravo Dzūkijos krepšininkai, buvo sumažinę skirtumą iki 9 taškų ir toliau kaunasi šiandien dėl pergalės šeimininkai. Na, dabar prasižengė. Dabar prasižengė Butkevičius, kalbėdami apie šias rungtynes Dzūkai kaip tik labiausiai baiminosi vilniečių greitų atakų uraganinio polimo ir ta užduotis buvo įspręsta per pirmus du kėlinius. Rimo Kurtinaičio auklėtiniai pelnė tik du taškus greitose atakose, patys Dzūkai surinko 7. Taip, tai labai išskirtinė statistikos detalė, labai gerai paminėjai, nes gana sėkmingai stabdo vilniečių greitą polimą Laro Varako auklėtiniai. Na, kita vertus, vilniečiai tiesiog fantastiškai meta dvitaškius, net 75% taiklumu. Na ir tolimų metimų Dzūkai meta labai mažai, pataikė tik vieną, vis dar tokia neįmenama mislė Stilianų, žaidė mažai, žaidė neaktyviai, apskritai turėjo tik vieną progą, ją pasinaudojo. Rezultatyviausių gretose Dzūko ekipoje 3 mažiukai, atitinkamai 7-7 ir 6 taškai, Peti Kelisonas ir Danisevičius. O kaip Petersonas suklydo šiurkščiai atlikdamas perdavimą. Kaip gražiai sujudėjo kamuolys, pavyzdinė Dzūkų kontrataka. Antras į 7 tritaškių, Kelisonas pelno 10 tašką. Kelisono vienos rezultatyviausių rungtynių LKL čempionate. Medžianas Kreimeris, Echodas, Butkevičius ir Petersonas. Tokį penketų žaidžia svečiai. Švariai Petis antrą kamuolį perima Butkevičiui asmeninę. Labai greitas staigias rankas turi šis Dzūkijos amerikietis. Vertinamas ne tik dėl savo sugebėjimų puolime, bet ir dėl gana patikimos gynybos. Alaras Varakas tą žaidėją pažinojo labai seniai, planavo jį pasikviesti į Talino Kalif Kramo klubą, kai Estas dar jį treniravo. Na, Dzūkai prarado tik 5 kamuolius per 2 kėlinius, kai vidutiniškai komanda klysta po 14 kartų, tai irgi rodo, kad ekipa laikosi žaidimo drausmės. Ir atrodo zoninė Dzūkija, oi, kokia neorganizuota. Man atrodo, ten Vyginsas turėjo atsidurti prie Butkevičiaus. Gal net buvo nesusikalbėjimas. Vyginsas neužsiėmė pozicijos, gynėsi viršuje, po to dar kamuolį turėjo vilniečiai, leidosi į baudos aikštelę, o ten priekį turėjo būti du mažiukai. Martynas Echodas nekeičia dažniausiai metančio baudas žaidėjo statuso. Echodas sąskaitoje jau 12 taškų, jis pats rezultatyviausias, Giedraitis surinko 10. Pataiko 5-6. Baudų Martynas Echodas. Na, o mes turime naujienų iš Klaipėdos po 3 kėlinių 65-62. Utenos Juventus nors ir išvaistė dviženklį pranašumą, tačiau vis dar yra priekyje. Na, o mače Prienuose tarp Vytauto ir Panevėžio Lietkabelio nugalėtojas abejonių nekėlė, tai yra panevėžiečiai, kurie įveikė varžovus dviženklių skirtumų 91-76 ir įsirašė 18 pergalę. Taip, Prienų komandai bus sunku išvengti paskutinės vietos. Pražanga prieš Povilą Čiukiną. Nors dar lieka 9 rungtynės Virginijaus Šeškaus vadovaujamai komandai. Jeigu Juve nuneš Klaipėdos Neptūną Uostamiestyje, Dzūkams tai bus nei nauda. Alytiškiai praras dabar turimą 7 poziciją. Taip, teko anksčiau kalbėti su Tomu Pačėsu. Pasakė jis labai tokius optimistiškus žodžius, ambicingi Dzūkijos tikslai. Sakė, pamatysi, mes labai greitai būsime pirmajame komandų ketvirtė, tai yra pateksime į pusfinalį. Na, jis kalbėjo, na, galbūt ne apie šį, apie kitą sezoną. Na ir ši komanda yra gana konkurencinga dabartinės sudėties.
Manau, kad dėl penktosios vietos gali pakovoti ir Pasvalys, ir Utena, ir Dzūkija, ir Šiauliai. Na, bet kuriuo atveju, komanda buvusi penktoje vietoje, būsianti penktoje vietoje, Lietkabeliui tikrai bus kietas riešutas. Ketvirtfinalyje. Medžinas jau ruošiasi atakai, du kartus pametė kamuolį, bet jo neprarado. Kreimeris priversinai, čia Medžino kamuolio varimo brokas. Taip, du kartus buvo praradęs kamuolio kontrolę Australas. Čia. Ir Peterson nesugebėjo atkovoti kamuolį, atrodo, amerikietis jau sugrėbė kamuolį ir tačiau jį perėmė varžovas. Na, čia tokio Eurostepo dabar padarė žingsniuką į kairę ir į dešinę. Perišas Petį labai gerą įspūdį paliekantis, ypač žaidime vienas prieš vieną. Medžinai apsiginti tikrai nėra lengva. Vis dar minus devyni. Taip, Perišas Petį atėmė kamuolį iš Treviso Petersono. Na, gyrėme Vilniečius pagal perimtus kamuolius. Ši komanda yra pati geriausia, bet CFL LKL šiame sezone pirmojo rungtynių dalyje Vilniečiai perėmė tik vieną kamuolį. Tik vieną. Taip, o šiaip perima vidutiniškai po devynis. Po devynis, būtent. 11 sekundžių turi šeimininkai. Vėl, turi būti akili gynyboje Vilniečiai, nes Zūkai labai gerai išnaudoja standartinės situacijas. Žalaliui Šanciukas, negali sakyti, kad šis derinys buvo skirtas jam. Alejų pametė virš lanko Vigginsui. Vigginsas nelaukė perdavimo, turbūt pagalvojo, jog Perišas Petį pats atakuos krepšį. Ko gero, aš manau, gynėjas pats tai buvo nusprendęs, ore tik pakeitė sprendimą. Nes per echodą aukštai iškeltas rankas atakuoti nebuvo lengva. Medžinas Petersonui. Plačiai stengiasi žaisti sostinės klubo aukštą ūgį. Kaip Dzūkija tankina gynybą baudos aikštelėje. Petersonas prieš Petį daug aukštesnis. Sigynė, apsigynė. Perišas Petį beveik visą galvą žemesnis. Paliko prie suskilusios geldos Treivisą Petersoną. Prisiminkime, Vigginsas vienas prieš vieną suvalgo dabar Martyną Echodą. Ką sakė Danisevičius, po dviejų kėlinių nevykdome trenerio nurodymų, einame į pagalbą taip, kad Vilniečiai gautų laisvi kamuolius ir atliktų savo metimus, ypač Rokas Giedraitis tą pademonstravo. Dabar su pagalba labai atsargiai reikia dirbti Dzūkams gynyboje. Alejupas ateina, Kelisonas į pagalbą, Echodas sustabdytas trijų Dzūkų. Na, turėjo, privalėjo pelnyti taškus, dabar Lietuvos ryto vidurio polės. Čia pražanga polime. Per vėlai atliko perdavimą, Žalalis buvo laisvas. Na, kita vertus, Dzūkija turi tik 7 taškų deficitą. Visus registruotus iš šias rungtynės krepšininkų Salaras Varakas panaudojo ir išdalino žaidimo minutes. Daugiau mažiau apylygiai, bent per pirmus du kėlinius. Po 6 minutės žaidė Navickas ir Žalalis. Gediminas dabar yra aikštėje. Vilniečio ekipoje Deividas Sirvydis ir Egidijus Mackevičius ant suolo. Taip, Žalalis per dviejas paskutinės rungtynės pelno po 12,5 taško. Nors sezono pradžioje buvo kur kas blankesnis. Medžinas dar kartą turi problemų su kamuolio varimu ir tai verčia improvizuoti Vilniečius. Viską meta pro šalį. Sostinės ekipa, tačiau turi antrą šansą, kas nėra dažnas reiškinys šiame mače. Dzūkija dabar vėl žaidžia be tikro vidurio polėjo ir čia Kreimeris įveikė Žalalį. Na, sustatyk visus Lietuvos ryto krepšininkus vienas prieš vieną. Apie antrą liniją gal net nereiktų kalbėti, Kreimeris išverstų iš koto visus. Kelisonas. Žalalis tolino krepšio. Nėra pavojingas. Neria iki galo, improvizuoja. Ir kamuolį atsiimo kamuolį tarp Echodo ir Mavro Kefolidžio. Perišas Petį. Siautėjantis tiesiog. O čia Petrilevičiaus darbiniai taškai. Ir čia dar pavyzdys, kodėl Dzūkija geriau kovoja dėl atšokusių kamuolių nei Lietuvos rytas Lietuvos krepšinio lygoje. Paulius Petrilevičius Kėdainių Nevėžio neįsipildžiusi svajonė. Nesugrįžo į savo gimtąjį miestą. Vėl plačiai Vilniečiai, Medžinas, per trumpas jo metimas. Norėjo ištaisyti savo prieš tai buvusias klaidas Medžinas, kurio statistikos protokoluose neatsispindės. Vigginsas jau buvo užsiprogramavęs iš anksto, kad pats veršis iki galo ir galbūt reikėjo priimti kitą sprendimą, o dabar minutės per traukėlę.
4 minutės ir 4 sekundės iki trečiojo kėlinio pabaigos Alytuje. Mes minėjome, kas išregistruotų iš šias rungtynės žaidėjų trynį atsarginių suolą, tai Sirvydis ir Egidijus Mockevičius. Dabar Egidijus debituoja šiame mače, kai sostinės klubas yra duobėje polime. Praleido keletą mačių dėl nugaros traumos Lietuvos ryto vidurio pulės, ir labai įdomu pažiūrėti, kaip jam šiandien seksis. Pirmiausia, minutės pertraukėlės metu Rimas Kurtinaitis prašė savo auklėtinių geresnės kovos dėl atšokusio kamuolio. Tai Egidijus tikrai galės padaryti. Dzūkų penkete permainų nėra. Stilianu dabar prie Mindaugą Grigdžiūną. Kremeris prie Žalalį. Nepasisiūlė Mockevičius. Iš viršaus labai sunku paduot kamuolį, priverstinė ataka iš toli, pavyzdinė dzūkų gynyba. Taip, ir vėl nieko nesusikūrė puolime Lietuvos rytas. Na, prieš minutės pertraukėlę truputėlį užsiautę buvo ir Petis, ir Vyginsas. Dabar Kelisonas ant suolo. Gražus numetimas, Stilianu turėjo progelę. Vėl neina iki galo Stilianu. Savo firminį pataiko. Labai minkšti lankai Lietuvos arenoje ir ne pirmą kartą. Kamuolys šokinėja ant lanko ir krenta į krepšį. Čia... Skirtumas tik 5 taškai. Įdomus buvo momentas. Žalalis rodė, kad lyg nori keitimo. Po minutės pertraukėlės pasirodė aikštėje. Tai varą, kas nesureagavo. Galbūt tai buvo kitas sutartinis gestas. Tai politiškiams daug geriau sekasi, kai jie žaidžia be tikro centro su Viginsu ir Petrilevičiumi. Tiesiog nespėja paskui greit judantį kamuolį, dzūko aukšta ūgiai, apskritai mažai žaidė. Kaširovas labai trumpai rungtyniavo šiame mače. Šis penketas visi 5 žaidėjai gali keistis ginamaisiais. O! Štali, pataiko dzūkyje. Berišas Petį vienas įveikė prasiveržimu visą varžovų gynybą. Ir Lietuvos ryto tos pačios bėdos tęsiasi. 17 taškų pranašumą turėjo vilniečiai. Ir iš to skirtumo liko tik 3 taškeliai. Ir negali sakyti, kad dzūkai staigiai tą padarė, tiesiog tendencingai. Mažėjo sostinės klubo pranašumas iš 47 po 2 kelnių, dabar tik plus 8 papildomi. Na, perišo į petį panašu, kad Talaras Varakas leidžia daug šiame sezone. Taip, matome, kokia silpna buvo Girdžiūno gynyba vienas prieš vieną. Perišas petį keurai prasiveržė pro Lietuvos ryto gynėją. Sezono pradžioje turėjo Keitną Reinhardą. Dzūkai dabar tokį potencialų tikrą lyderį turi būtent perišą petį vaidmenyje. Reinhardas daugiau metikas, o perišas petį prasiveržimais gali nuolat draskyti varžovų gynybą. Bet gali pataikyti ir iš toli, o Rokas Giedraitis ketvirtas, tritaškis iš tiek pat galimų. Iš viso svečiai iš toli pataikė jau 6 iš 19. Giedraitis demonstruoja tikrai pavydėtiną stabilumą. Kamuolį pasiima pirmas, čia buvo pražanga tikrai, bravo, Rokui Giedraičiui iš viršaus Mauro Kefalidis. Dabar teisėjai tokiose situacijose sąmoningai nešvilpė pražangos, na, arba reikia švilpti nesportinę, o dabar minutės jau pertraukėlė.
Mažiau nei 2 minutės iki trečiojo kėlinio pabaigos Alytuje. Transliaciją, priminsiu jums, mėly bičiuliai, pristato Charlie Pizza. Sostinės klubai į priekį truktelėjo. Dabar ketvirtasis Roko Giedraičio tritaškis, tačiau rezultatyvesnis už jį yra Martynas Echodas. Su geru pataikymu iš vidutinio nuotolio, su 4 atkovotais kamuoliais ir su dažniausiai baudas metančio krepšininko statusu. Taip, bet susidaro įspūdis, kad vilniečiai nesugeba nusiteikti, galbūt dvikovom su potencialiais silpnesniais varžovais. Čia presingas nuo galinės linijos. Petrulevičius. Oi, Povilai. Toks patyręs vidurio polėjas. Pats galėjo pelnyti taškus. Arba atiduot nuo grindų perdavimą. Taip, jau pačiam reikėjo atakuoti. Dviese prieš vieną buvo greitajame polime. Na, abi komandos. Dabar tik Dzūkai susirenka 4 pražangą. Lietuvos rytas dar tik su 3 komandinėmis šiame ketvirtyje. Girdžiūnas žaidžia kamuolį, Kelisonas prieš jį, Žalalis prižiūri Roką Giedraitį. Pikenrolas, Mockevičius be kamuolio. Arnas Butkevičius grįžo į žaidimą. Jendofa dabar žaidžia. Mavro Kefolidis su Roku Giedraičiu, Graiko per trumpas metimas prieš Stilianų, ūgio pranašumas neišnaudotas. Taigi pabaigsiu mintį, štai Lietuvos rytas 2 kartus šį sezoną nugalėjo Žalgirį, tada tiesiog užsivedimas vilniečių buvo maksimalus, 100%, kai Lietuvos rytas žaidžia su kitomis komandomis, tarsi atrodo, na, džiagorimis rankomis, rungtyniauja vilniečiai, įgyja didžiulę persvarą. Ir po to vis tiek leidžia varžovams jos beveik prisivyti. Na, dabar Lietuvos rytas vėl nutolo 8 taškais. Stilianų metė laisvas gynyboje. Žalalis pralaimi kovą Arnui Butkevičiui. Buvo judesys dešinę ranką į gynėją. Dar kartą žiūrim, akivaizdžiai. Taip, man buvo pražanga. Čia Butkevičiui teisėjams pasirodė kitaip. Na, gal Žalaliui reikėjo šiek tiek vaidinti, griūti ant parketo. Po epizodo tik apeliavo į arbitrų sprendimą. Gediminas dabar pasodintas ant suolo vietoje jo Paulius Petrilevičius. Aukštas pikenrolas, Čiukinas be kamolio. Čia nepavojingas, Peti vienas. Vėl pašokęs, ieško sprendimų, ar Petrilevičiui, ar Čiukinui siūst kamuolį. Ir randa tą sprendimą, įkiša kamuolį savo vidurio polėje ir Čiukinas mes 2 baudas. Beje, veteranas dar tikrai turi smarvę, štai pasvalyje į pieno žvaigždžių krepšį įmetė 13 taškų, atkovojo 4 kamuolius ir ten jau pergalė beveik kišenėje. Turėjo Dzūkai, kai pirmavo 3 taškais, liko kiek daugiau nei minutė, turėjo kamuolį savo rankose Alarovaro kalkliniai, bet vis dėlto pergalė 1 taško skirtumu išplėšė pieno žvaigždės. Echodas dažniausiai meta baudas vilniečių ekipoje, Čiukinas tą dažniausiai daro šeimininkų. Gretose iki šio mačo buvo pataikęs tik 5 iš 7, o jau šiose rungtynėse realizavo 4 iš 5. Vėl 2-ženklis pranašumas tirpsta iki -9. Mindaugas Sušinska netrukus leisė aikštę Varakas. Pakeisiantis Povilą Čiukiną, Sušinskas. Dabar Petrilevičius prižiūrės Petersoną. O Sušinskui reikės dirbti prieš Mavro Kefolidį. Vilniečiai privalo laužti per priekinę liniją. Petrilevičius dabar vidurio polėjo. Pozicija irgi labai žemas ir greitas Dzūkijos penketas. Bet šeimininkai turi 4 pražangas. Taip, ir Lietuvos rytas turi dabar didžiulį ūgio pranašumą. Per priekį turi būti pristatytas kamuolys į baudos aikštelę. Taip ir yra. Visi 5. Šeimininkai keičiasi ginamaisiais. Čia jau viską teisingai padarė vilniečiai. Perdavimas Mavro Kefolidžiui. Ir... Čia ne, jau neįskaitomas metimas. Baigėsi 3 keliniai. Lietuvos rytas turi 10 taškų pranašumą. Buvo blogai atrasta.
19 val. Prieš Kauno Žalgirio komandą ateikite palaikyti savo miesto komandos. Prieš ketvirtąjį lemiamą kėlinį Dzūkija atsilieka 10 taškų, tačiau, na, atrodo, prošvaisčių šiokių tokių yra ir komanda sugeba šiandieną kabintis į Lietuvos rytą. Na, turėtumėm pagirti Alytaus Dzūkijos komandą dėl tikrai trijų dalykų. Pirmas dalykas, kad jie išliko kovingi. Antras dalykas, kad labai stipriai apribojo lengvų metimų Lietuvos ryto komandoje galimybės. Ir trečias dalykas, kad jie turi tikrai kūrėją patį, kuriam labai gerai padeda Kalisonas. Ačiū Rūtenį, mes keliamės į ketvirtąjį lemiamą šių rungtynių kėlinį. Rungtynių, kurias pristato Charlie Pizza, ačiū Arvinui, ačiū Rūteniui. Dzūkai dar tikrai neišnaudoja visą savo potencialo ir jeigu Vilniečiai antrą kartą šiose rungtynėse neužlips ant to paties grėblio ir neišvaistys dviženklės persvaros, tuomet visko dar gali nutikti. Šiandien Lietuvos ryto komandoje tiesiog juoda diena Petersonui, kuris nepelnė ne taško, ne vieno neįmetė ir Jimmy Bounas, kuris tiesa mažai gana rungtyniavo. Paulius Petrilevičius prieš Maurą Kefalidį įsisuka kamuolys, Giedraitis prameta pirmąjį tritaškį po keturių taiklių. Čiukinas ir Petrilevičius, Egidijų Mockevičių asmeninė. Petrilevičius išnaudoja savo greičio pranašumą prieš Mockevičių. Bet to toks trupčiojantis, pulsuojantis prasiveržimas. Tyčia ėjo į kontaktą su varžovu. Pirmoji Egidijaus Mockevičiaus pražanga. Paulius Petrilevičius pirmą kartą šiame kelinėje prie baudos metimo linijos prameta. Prieš tai abi baudas realizavo. Turi keturis taškus. Tas pats lyderių trejetas ir toliau lieka Dzūkijos komandos penkete. Kelisonas Peti Danisevičius, jie rezultatyviausi. Petrilevičius 72% taiklumų tik meta baudas. Dabar Lietuvos krepšinio lygoje abu kart sudreba jo ranka. Vidutiniškai po 17 metimų išmeta Dzūkai nuo baudos linijos, tai 7 rezultatas lygoje. Vilniečiai yra 6 pagal šį žaidimo komponentą. O kaip klėsta Butkevičius ir įspūdingas Kelisono skrydis krepšio link. 2 taškai ir pražanga. Irgi buvo sumanęs greičiausiai kraut kamuolį iš viršaus. Po to pabūgęs varžovo dar geresnį variantą sukūrė. Čelzas Kelisonas, žiūrim dar sykį. Na tai, Butkevičiaus šiurkšti vaikiška klaida. Buvo minčių kraut kamuolį iš viršaus dviem kojom. Atkreipkime dėmesį, kyla šis neaukštas krepšininkas į viršų. Tačiau baudas Dzūkam pataikyti tiesiog yra būtina. Puikios Kelisono rungtynės, nors prieš tai per 3 rungtynės buvo pataikęs tik vieną tritaškį iš 7, bet tose dvikovose vidutiniškai po 5 rezultatyvius perdavimus atlikdavo amerikietis. Dar kartą. Tai buvo 5 Dzūkų perimtas kamuolys. Vilniečiai vidutiniškai tą darantis po 9 kartus perėmė 4 kamuolius. Atakos metu 3 taškai varžovai išprovokuota pražanga ir kamuolys perimtas. Iš karto 5 naudingumo balai. Taip, dabar Lietuvos rytas žaidžia su 2 vidurio poliais, su Mauro Kefalidžiu ir Mockevičiumi. Kaip ir trečiojo kėlinio pabaigoje. Turėjo 2 aukštą ūgius ir tuo labai greit pasinaudojo. Turėjo vienintelį šansą. Čia Roko Giedraičio iš tėvo perimti taip. Genai. Perišas Petina bereikalo, bandė kamuolį išmušti iš už nugaros, nebandė apsiginti vienas prieš vieną, galbūt tai jau ir nuovargio požymis. O dabar Butkevičius ištaiso, beveik ištaiso savo klaidą. Geras sprendimas pastatyti aukštesnį už Perišą Petį gynėją. Čiukinas pataiko, suimprovizavo, Kelisonas būdamas ore, surado partnerį, pasisekė dabar Dzūkams. Visas atakos prasideda nuo Kelisono ir Pečio solo. Tada prasideda laisva kūryba. Stilianu sustabdytas yra Girdžiūnas.
Giedraičiui reikia mest. Butkevičiui taip pat. Nesutarė Stilijanų. Oi. Velykinė dovanėlė Lietuvos rytui. Palei galą. Gerai gynybą atidirba Petrilevičius. Graikas irgi buvo dosnus. Aurakefalidis savo į koją pataiko ir griebėsi už galvos. Rimas Kurtinaitis. 10 kamuolį praranda svečiai. Dzūkai žaidžia su 11 klaidų. Aurakefalidis ant suolo, Echodas aikštėje vėl su dviem aukštaugiais, kaip ir mačo pradžioje. Tik su greitesniu kur kas už Aurakefalidį Echodu. Dabar žais Kurtinaitis. Petersonas aikštėje šiandien vis dar be taškų. Ellisonas amerikietiškai. Paskubėjo, manau, šiek tiek. Alaras Varakas suteikė nemažai laisvės ir Kelisonui ir Perišui Peti. Būtent tai yra tikrieji komandos kūrėjai. Peti, tarkim, Pasvalyje atliko 8 perdavimus, bet padarė net 6 klaidas. Na, tikra drama Švyturio arenoje Klaipėdoje, ten 6 sekundės, ką tik uteniškiai pelnė 2 taškus, išlygino rezultatą po 82 taškus, dabar yra surinkusios abi komandos. Kaip bebūtų, rungtynių baigtis turės įtakos ir vienai ir kitai komandai, kurias matome dabar savo ekranuose. Giedraitis iš toli, antras tritaškis pro šalį. Stilijanų sustabdytas. Kipro snaiperio problemą išsprendė vilniečiai šiose rungtynėse. Išsprendė, bet pirmavė tik 7 taškais ir kol kas tikrai, manau, niekas neaišku. Dar šiame mače laiko labai daug, beveik 7 minutės. Ir ketvirtame ketvirtyje Alanas Vigincas beveik nežaidžia, visą laiką sėdintis ant suolo. Medžianas vietoj Butkevičiaus, kas prižiūrės Stilijanų, Benas Medžianas. Vėl du metikai vienas prieš kitą. Stilijanų į dešinę, per viršų lenda Medžianas. Stilijanų žiūri, kiek lieka laiko, varysi su kamuoliu į kairę. Į kairę. Kažką panašaus Nemanija Nedavičius daro Malagos ekipoje. Koks metimas po driblingo. Vienas prieš vieną, lygęs su varžovu Stilijanų, niekada neina iki galo. Labai retai eina į dešinę ir su atšokimu meta varydamas į kairę. Čia Čiukinui. Ne, Žalaliui, asmeninė. 4 taškus pelnęs Žalalis. Prasižengė 4 kartą ir lieka aikštėje. 5 taškai skiria komandas. Ir čia negalima per daug priekaištauti Medžianui. Šiek tiek ir ūgio pritrūko Australui. Kreimeris. Echodas vėl tik 3 sekundės, reikia mes dar vieną klaidą, atlieka vilniečiai, jau 11 prarastų kamuolių. Netgi 12. Čiukinas, 2 taškai. Rimas Kurtinaitis kelia baltą vėliavą, 6 minutės ir jau tik plus 3. Ne, baltos gal dar nekelia, prašom minutės per traukėlį. Kol kas taip. Dramos elementų netrūksta Lietuvos sporto rekreacijos centre, dar 6 minutės, šiek tiek mažiau, tik 3 taškų pranašumą turi svečiai čia. Sakavicką mes dabar matome tribūnose, žmogus aplink kurį sukasi, visas Dzūkijos gyvenimas ir Tomas Pačėsas be abejo taip pat įneša labai svarų vaidmenį. Transliaciją jums pristato Charlie Pizza, o naujienos iš uostamiesčio. Dabar dar kartą pažiūrėkime šių rungtynių statistiką.
pataikymas iš tolimo nuotolio. Nepagrindinis Zūkų ginklas šiose rungtynėse. Pagal rezultatyvius perdavimus Lietuvos rytas atrodo geriau, o Švyturio arenoje žaidžia pratesimą. Neptūnas ir Utenos Juventus. Ten 82 taškus surinko abi komandos per 4 kėlinius. Na, bet nesuprantu, kas darosi Lietuvos rytui. Medžiano 2 taškai. Iš šono žvelgiant atrodo kažkokie pavargę, sunkiai velkantis kojas. Kai kurie žaidėjai, nors dabar tik viename fronte rungtyniauja Rimo Kurtinaičio auklėtiniai. Ta vakarų frontą uždarė ir Utenos Juventus ekipa ir Klaipėdoje siekia pergalės. Tik Žalgiris dar kūrė toliau stebuklus Eurolygoje. Petrilevičius galėjo mest pats. Čiukino universalumas. Povilas Čiukinas prisiminė jaunystę. Kaširavas gali ramiai sėdėti ant atsarginių suolo, labai trumpai taip. Žaidės Rusas šiame mače. Taip, Kaširavas jau gali į dušą eit. Bent pražangos, eliminuos Žalalį ir tada reikės koreguoti priekinę liniją. Alarui Varakui pataiko iš pokrepšio Mavro Kefalidis. Taip, daug aukštesnis už Petrilevičių, bet čia Paulius galėjo pademonstruoti geresnį darbą kūnų, su efektyvesnį kontaktą. Po krepšiu per daug palindo Petrilevičius, nepasistumdė su Mavro Kefalidžiu. 2 taškai ir minutės pertraukėlė. Dar beveik 5 minutės iki ketvirtojo kėlinio pabaigos Alytuje. Dzūkai kimba į atlapų svečiams iš Vilniaus, tačiau prie baudos metimo linijos dabar ekstra metimą ir ekstra tašką gali pelnyti Mauro Kefalidis. Viginsas Petrilevičius Žalalis priekinėje linijoje, Stilianu su Kelisonu gynėjų grandyje. Mauro Kefalidis su Petersonu vienu metu vėl yra aikštėje, o Dzūkai neturi tikro centro. Taip, ir aišku, bando jų gynėjai atakuoti pozicinėme polime varžovio aukšto ūgis po užtvaros. Bando pasinaudoti vėl Mavro Kefalidžio lietumu. Spėja per 5 sekundės Stilianu surast Kelisoną. Viginsas irgi gali pataikyti iš toli. Petersonas tą turi prisimint. Stilianu vėl į kairę, tradiciškai. Ir metimo technika gražiai, riešas gražiai dirba ir kamuolys pavyzdingai sukasi. Rezultato nėra. Na, minėjau apie Lietuvos rytą, bet ir Žalgiris. Matome, staruoju metu Lietuvos krepšinio lygoje netriuškina varžovų. Nirtingai priešinasi net ir Žalgiriui. LKL vidutiniokai, matyt, šiek tiek pritrūksta motivacijos. Kita vertus, tikrai labai stipriai pasitempė LKL vidutiniokai. Matome dažnai intriguojančias rungtynes, net su lyderiais ir nuo to mums visiems tik įdomiau. Ir tas vidutiniokų antroji turnyro lentelės pusė, tarpusavio ginčas, didelė myslė mena, kas finišuos reguliariajame sezone 5. Vienas iš potencialių kandidatų yra šio mačo aikštės šeimininkai, Medžianas iš toli. Benas Medžianas patraukė Lietuvos rytą. Kreimerio rezultatyvus perdavimas. Medžianas pelno 10 savo tašką. Jau 4 turi vilniečiai su 2 taškų skaičiumi. Petrilevičius. O mokėtumės dešinę ranką tokioje situacijoje. Būtų universalesnis ir pavojingesnis. Dabar teko atakuoti artimąją į gynėją. Bet nebe graiko pražangos. Taip, dabar vėl naudojasi Petrilevičius tuo, kad Mavro Kefalidis yra tikrai
nėra vikrus vidurio polės. Na, dabar Varakas jau žaidžia vabank, nes ir Petrilevičius ir Žalalis turi po 4 pražangas. Na taip, bet jau nėra kur taupytis. Vietojų Čiukinas tikrai galėtų dar įnešt gyvybės. Dėl Kaširovo reiktų pasiginčyt, daugiau iš priekinės linijos tik Sušinskas. Visi kiti mažiukai. Danisevičius beveik visą ketvirtą į kėlinį sėdė ant atsarginių suolo. Medžinas į kairę. Perišai Petį asmeninę. Viskas išnaudotas pražangų limitas. Petį prasižengė antrą kartą, bet komanda jau turi 5 pražangas šiame ketvirtyje. Taip, taip bandė lysti iš Petersono pastatytos užtvaros Dzūkijos gynėjas, taip tikrai pražanga buvo. Vilniečiai pataikė net 11 iš 14 baudų. Dzūkai metė daugiau 17, bet prametė 5 kartus. Na va, pagaliau Petersonas pelno tašką. Bet vilniečiai vėl tampo nervus savo gerbėjams. Beronas ir Mockevičius be taškų. Visi kiti pasižymėjo. Pelno ir antrąjį rytą aukšta ūgis ir dar vieną minutės per traukėlį jos prašo Alras Varakas. Petrilevičius, Viginsas, Žalalis, Kelisonas ir Petį. Ką geriausio turi šiuose rungtynėse? Varakas dabar laiko aikštėje. Stiliano ant suolo. Danisevičius taip pat. Čiukinas irgi laukia dar turbūt savo šansiuką. Na, šiandien visus registruotus krepšininkus panaudoja Laras Varakas. Naudoja didelę rotaciją, gal kad išsaugotų šviežę savo auklėtinių jėgas lemiamų momentų. Jau po 2 kelinių buvo visi registruoti rungtynės krepšininkai žaidę. Dabar jau tikrai besileidžianti kamuolį muša Echodas. Perša Petį solo ir pelnytas 11 taškas. Dzūkai turi 3 dviženklininkus. Ir čia Medžino silpna asmeninė gynyba. Per ką ir kalbėjau, viso sezono didelė Lietuvos ryto bėda. Silpna asmeninė gynyba, išskyrus na Kreimerį, Jomantą, dar vieną kitą žaidėją. Vėl derinys Medžianui, jo užsivedimas, bet iš eigos atlik metimo nepavyko. Stilianų dar grįžė į aikštę, kaip ir sakėme, iš tų potencialių kandidatų. Laiko dar daug, nereikėtų perskubėti aikštės šeimininkams. Stilianų galėtų pakeis Žalalį, kuris dabar turėtų sužaisti vienas prieš vieną su Medžianu. Kūna galinga nėra. O Petrilevičius nečiukinas bent šiose rungtynėse. Lėtina apsukas. Lietuvos rytas bandys žaisti iki tikro. Abi komandos turi po 4 ir daugiau pražangų šiame kelinyje. Kokybiškiau baudas metė vilniečiai. Kreimeris netikėtumo faktorių išnaudoja. Medžianui derinys 3 taškai. Manau, tai yra lemiamas šių rungtynių metimas. Dabar jau reikia trumpinti atakas litiškiams. Ką ir daro? Ką ir daro? Per viršų ieškamas Petrilevičius. Mesantis 2 baudas. Echodui asmeninė. Stilianų keičia, kaip ir sakiau, Žalalį. Na kaip be pasibaigtų šios rungtynės, manau, garbingai pakovoja aikštės šeimininkai. Tikrai gėdos nepadarė, nesulūžo, neišskydo, kai varžovai buvo įgyję didžiulę ir 17-15 taškų persvarą. Na, faktiškai kovėsi beveik iki galo. Alitiškiai.
Na, o mes turime naujienų iš Uostamiesčio. 91-87. Toks yra rezultatas. Utenos Juventus sutvarkė Klaipėdos Neptūną Švyturio arenoje. Ir Simas Buterlevičius Juvės ekipoje žaidė be keitimų. Tik minutę ant suolo sėdėjo Dovis Bičkauskis. Na vėl, uteniškiai kaip rankinio komanda. 7-8 nukauno varžovus. Tai tikrai netikėta. Po to, kai Neptūnas Vilniuje nukovė Lietuvos rytą, jau atrodė, kad klaipėdiečiai pagavo ritmą, radikaliai pagerino žaidimą ir vėl tokia dobelė, kiek netikėta nesėkmė. Ir aišku, šis pralaimėjimas labai, manau, pradžiugins Lietuvos ryto krepšininkus, jeigu jie laimės dar labiau atsiplėš nuo Neptūno. Tačiau nepamirškime, Juve žaidė dviem frontais, tai 7-8 krepšininkais. Dabar jeigu bus dar daugiau, čia keitimas, Mauro Kefolidis aikštėje, Echodas ant suolo. Kai pyksta Kurtinaitis, peršas petį, nepataiko, pats ima kamuolį, be petį išskirtinė savybė, ta, kad jis atkovoja labai daug kamuolių, nors yra viena žemiausių komandos žaidėjų. Na, o situacija turnyro lentelėje, jeigu dzūkai dabar pralaimė, leis Juventus ekipai pakilt vienu laipteliu aukščiau į 7 vietą su 10 pergalių, dzūkai smuktels į 8, likę su 9. Apie turnyro lentelėje. Petersonas visiškai laisvas buvo, šiandien gal nepasitikė savo jėgomis amerikietis, bandė atlikti perdavimą Medžinui ir suklydo. Petersono sąskaitoje tik 2 taškai šį vakarą. Vėl Stilijanų į kairę, vėl bus metimas. Greitas, stilijaniškas metimas, pražanga kavoje dėl kamulio. Petrilevičius, mes 2 baudas, neprašali būtų dzūkams paspaust varžovus nuo galinės. Nors ir turint išnaudotą pražangų limitą. Prieš tai Petrilevičius prametė. Tai būtų neprošali pritaikyti presingą visoje aikštėje. Net 5 kartus iš 8 Petrilevičius šovė pro šalį, dabar pataiko 4 iš 9, pridėkime tuos 5 taškelius. Tikrai dar nėra geriausios sportinės formos. 20 baudų metė dzūkai, pataikė 13. 2 iš 2 spaudimo nėra. Spaudimo nėra. Tai, truputį keista. O, ir Rokas Giedraitis vos nesuklydo. Turi neskubėti, turi žaisti iki tikro. Vilniečiai. Kreimeris Petersonui, Maro Kefolidis buvo laisvas prieš Stilijanų, bet pasirenkamas yra ne jis, o Benas Medžinas. Stilijanų kamuolį liečia paskutinis, Gvidas Gedvilas nuspręs po peržiūros. Atrodo, kad nuo kipriečio rankos kamuolys paliko aikštę. Epizodo pakartojimas padėtų mums irgi atsakyti į šį klausimą. Kol mes dabar turime priversinę pauzę, mili bičiuliai, jums paminėsiu, kad kitą mačą Lietuvos rytas namuose žaidžia balandžio 7 dieną su Prienų Birštono Vytautu, kuris šį vakarą namuose pralaimėjo Panevėžį Lietkabelį ir dar labiau sukomplikavo savo šansus pakilti iš turnyro lentelės dugno. Nu, dzūkai čia, šioje arenoje susitinka jau balandžio 8 dieną su Kauno Žalgiriu. Ką nusprendė Gvidas Gedvilas? Kamuolys atitenka dzūkams. Ir tai dar tikrai yra ne viskas. Taip, reikia dabar kuo trumpesnę ataką reksti aikštės šeimininkams, nes prasidėjo jau paskutinė 4 kelnio minutė. Įskyrus Petrilevičio atakuoti iš toli galėtų bet kas. Galisono, na, kos. Šešios ir 6:10. Tebūnie iki 4 kėlinio pabaigos 9 taškai skiria komandas. Pagal panašų scenarijų vyko ir ankstesnio rato mačas. Čia Dzūkijos
sostinėje, o Vilniuje šeimininkai sutvarkė dzūkus kur kas lengviau. Tačiau tada buvo visai kita Alytaus Dzūkija. Taip, ir tada likus dviem minutėm tik keturiais taškais pirmavo vilniečiai. Kokį variantą turi Valaras Varakas, Stilijanų turi žais vienas, turi atlikti greitą metimą, o galimybių nėra į dešinę. Ne, su prasiveržimu yra bėdų. Stilijanų veiksmuose vienas prieš vieną. Skėšė rankomis Varakas, turėjo būti greitas metimas. 10 sekundžių neleido vilniečiai varžoms atlikti metimą, Stilijanų mes dvi baudas. Bet garbingai vienženklių skirtumų mačą pralaimės Dzūkijos krepšininkai. Jie šiandien kovėsi kaip galėjo ir tikrai gerokai pagazdino vilniečius. Na, kuo pranoko Dzūkai varžovus? Pagal atkovotus kamolius taip pat metė daugiau metimų nuo baudos linijos su dvitaškiais ir tritaškiais. Čia jau vilniečių koziris. Taip pat komanda suklydo vienodai kartu kaip ir Lietuvos rytas. Taip, pritruko. Perėmė daugiau kamuolių. Pritruko Sušinsko indėlio, nepelnė ne taško. Stilijano surinko 6, Kaširovas 4, Žalalis irgi tik 4. Taigi, tikrai pelnyta, bet tikrai nelengva Lietuvos ryto pergalė. Tai tikrai nebuvo vilniečiams lengvas pasivaikščiojimas parke. Kągi, mes dar kartą galime sudėlioti visus taškus ant į turnyro lentelėje. Po šio vakaro kovų Lietkabelis, kaip jau minėjome, iškovojęs pergalę, priartėja prie Klaipėdos Neptūno. Klaipėdiečiai kapituliavę rungtynėse su Utenos Juventus namuose po pratesimo leidžia Žydrūno Urbono auklėtinėms pakilti vienu laipteliu aukščiau su 10 pergalių Juve lenkia. Dzūkija, kuri lieka su 9 pergalėmis 8 turnyro lentelės pozicijoje, žemiau tik Kėdainių Nevėžys ir dar vieną pralaimėjimą patyręs Prienų Birštono Vytautas. Dzūkams pritruko ir metimo iš tolimo nuotolio pataikyti tik 2 iš 10, kai vidutiniškai jie šiame sezone tritaškius meta 33% taiklumu. Na, dabar apie rezultatyviausių šio mačo krepšininkus. Lietuvos rytą į pergalę vedė 4 žmonės, pelnė 10 ir daugiau taškų, 17 Rokas Giedraitis, po 14 Martynas Echodas ir Lukas Mavrovkefolidis, Benas Medžinas pridėjo 13. Dzūkijos ekipoje 3 žmonės pelnė 10 ir daugiau, Kelisonas 13, Petis taip pat Čiukino sąskaitoje 11. Būtent Povilą Čiukiną netrukus pamatysime savo ekranuose, o jums, mėly bičiuliai, šią transliaciją padėjo stebėti komentatoriai Vaidas Čeponis ir Žilvinas Aleksandravičius. Taip, visiems linksmų Velykų, nepamažinkit kiaušinių ir viso geriausio, likite su mumis, transliacija tęsis. Taigi 81-73 Alytuje pergalę švenčia Vilniaus Lietuvos rytas, Povilas Čiukinas 11 taškų šiose rungtynėse. Povilai, na, ko pritrūko, kad galbūt šiandieną švestumėte pergalę ir Alytuje pradžiugintumėte savo sirgalius? Aš manau, mes per daug padarėm klaidų gynyboje, leidom jiem tų laisvų metimų išmest. Vis dėlto Lietuvos rytas yra gera komanda, turi labai daug gerų metikų, kurie tikrai pataiko su geru procentu. Na ir puolime mes gal šiek tiek perlaikėm kamuolį. Žaidėm su gera komanda, iš tikrųjų bandėm kovoti, bandėm stengiamės, bet neužtenka, reikia daugiau kažko. Pozityvus dalykai iš šių rungtynių kokie? Kad mes kovojam su kiekvienu priešinku, nesvarbu, tai Lietuvos rytas, Žalgiris, Neptūnas. Mums dabar kiekvienos varžybos svarbios, paskutinis ratas, tai mes kovojam ir tiek. Šiokia tokia trauma turėjai, kaip jau jautiesi? Jau nebegalvoju apie traumas, žiūri į priekį, kad išliks sveikam, pabaigs sezoną, viskas. Ačiū, Povilai, sėkmės. Na, dabar šalia manęs netrukus prieis Martynas Echodas, vienas iš rungtynių herojų. Martynai, su pergale 14 taškų šiose rungtynėse, dar vienas neblogas rungtynės, bet turbūt nebuvo labai lengva šiandieną nugalėti Alytuje Dzūkus. Ne, tikrai. Po pirmo kelnio tikrai neblogai atrodėm, gal 8 taškai persvara buvo, antram 18 ar 20 net buvo, bet turėjom užtvirtinti ir toliau nueiti rungtynės ramiai sužais, bet paleidom atlošę, ten buvo trečiam kelnie ir ketvirtam 3 taškai, tai tikrai galėjom solidžiau sužaisti. Ne pirmą kartą jau taip pabėgate ir paskui leidžiate varžovams sugrįžti, ko pritrūksta tose situacijose? Net nežinau, šiaip paskutinį mėnesį labai akcentuojam ir per treniruotės pratimus specialius darom, kad tą persvarą užtikrinti, užlaikyti, bet kažkaip nesigauna. Solidumo to trūksta, padarom tokių vaikiškų klaidų ir leidžiam varžovams sugrįžti. Rimas Kurtinaitis, treneris prieš rungtynes akcentavo atkovotus kamuolius, bet šiandieną Dzūkai vėl nusiėmė daugiau. Kur problema čia? Net nežinau. Nu, manau, kad atsitvėrime pagrinde, bet turim tiesiog norėti labiau tos kamuolius paimti.
nes čia reikia tos energijos tik tai ir viskas. Ir galim tikrai, manau, fiziškai stipresnė esam ir turim laimėti Dentą. Neptūnas šiandieną pralaimėjo, geros žinios jums? Na, nežiūrim į varžovus, stengiamės mes visas rungtynes laimėti, bet lentelį šiek tiek atitrūkom nuo jų, tai aišku, gerai. Ačiū, Martynai, sėkmės. Mes keliaujame į trumpą reklamą, po to sugrįšime čia į Lietuvos areną ir dar pasikalbėsime su Lietuvos ryto asistentu Robertu Kuncaičiu ir taip pat turėsime dar pokalbį su Rūteniu Paulausku, taigi niekur nepabėgite, likite su BTV. Taigi, Lietuvos arenoje vėl esame čia ir čia šalia manęs Robertas Kuncaitis, trenerį visų pirma su pergalė. Jūs ir kur galbūt buvo tas, sakykime, taškas, kai jau kas nulėmė šią pergalę šios dienos rungtynėse? Na, iš tikrųjų, mes sakėme, kad mes jaučiamės, kad esam stipresni, tiesiog reikia nusiteikti. Žinojame, kuriuose vietose būtent esam stipresni, per tas vietas pelnyti taškus, taip ir vyko, sakysime, pirmoje pusėje. Tačiau trečiame kelinyje truputį mūsų išsiderino puolimas ir leidome įmesti lengvus taškus. Tai šitoje vietoje buvome jau kita komanda. Bet sugebėjome sugrįžti ir džiugu, kad viską kontroliavome ir taip ramiai baigėsi. Ne pirmą kartą jau taip pabėgate, bet sugrįžta varžovai. Atrodo, kad tokia tampa chroniška šiek tiek lyga. Iš tikrųjų, taip, mes tarpusavį šnekamės, kad taip yra. Viską darom, kad to nebūtų, bet
yra kaip yra. Alitaus komanda turbūt nustebino pastarojame, tu demonstruoji tikrai gerą krepšinį ir na šiandieną kybo atlapus rimtai. Iš tikrųjų važiavome ne kad ten išbėgt pasirodyti ir laimėti, bet iš tikrųjų jautėme, kad bus tikrai kova ir žinojome, kad reikės kovoti iki pat galo. To ir sulaukėme. Arnas Butkevičius po truputį įsijungė į komandą, bet atrodo sunkokas tas grįžimas po traumos. Taip, Arnui truputį duodame papildomai laiko, kad būtent jisai pajaustų komandą, pats pasitikėjimo gautų daugiau. Būna gerų momentų, būna kartais nesiseka, bet manau, kad neužilgo jisai bus jau pilnavertis žaidėjas. Iš Klaipėdos turbūt gera žinia Lietuvos rytui, vienas iš konkurentų pralaimėjo šiandieną Utenos Juventus klubui. Taip, nu, kaip čia pasakyti, tiesiog kiekvienas atliekame savo darbą. Sveikinam vienus ir ką, pergyvenam dėl kitų. Aš ir Robertai, sėkmės. Mes keliaujame į gražiausius praėjusios savaitės epizodus, taigi pasimėgaukite jais, o po to sugrįšime čia į Alytaus areną ir pasikalbėsime su Rūteniu Paulausku apie šio vakaro dvikovą ir taip pat kitas vykusios dvikovas BCF LKL arenose. Taigi likite su BTV. Penketuko duris atlapoja Prienų galiūnas Kervinas Bristolis. Amerikietis pakimba ant krepšio Nevėžio baudos aikštelėje. Prasiveržimais ir baudos aikštelėje žaisdami ant uselio. Čia Kervinas Bristolis žaidžia efektingai dėjimas iš viršaus. Ketvirtoje vietoje savo rinkos kainą toliau augina Kevinas Pangosas. Žalgirietis demonstruoja tiesiog super klasę ir ignoruoja Lietkabelio gynybos pastangas. Ir vis tiek suspės sukurti progą. Pangosas ir jo taiklus dvitaškis leidžia Žalgiriui įsiveržti į priekį su paskutinėje sekundė trečiajame ketvirtyje. Ketvirtasis jūsų dėmesio į netrukus dar kartelį. Čia Kevino Pangoso paskutinysis reidas. Keliamės į Pasvalį, kur gražiausią rungtynių epizodą sukombinavo Trevonas Jūzas ir Nikita Balašovas. Puikus perdaimas ir nekuklus ruso dėjimas. Trevonas Jūzas labai ilgai kontroliuoja kamuolį. Puikus perdaimas Nikitai Balašovui. Čia tipinis pick and rollas, kurį sužaidė Pasvalio pieno žvaigždės. Utenoje Neptūno lyderis Edgaras Želionis ir vėl demonstravo savo šuolio galimybes. Teroro aktas po Juventus krepšio ir pergalės pamatus dėliojantį komandą iš Klaipėdos. Želionis! Laisvės statulos dėjimas, kaip mėgstama sakyti, už atlanto dėjimas viena ranka. Puiki, du prieš du kombinacija, štai taip, kaip smaginasi Edgaras Želionis. Geras perdavimas, geras įkirtimas į baudos aikštelę. Edgaras Želionis dabar pelno 14 savo tašką. Na o dabar šiek tiek klasikos. Šiaulių herojai Savetskis ir Birutis šį fokusą krečia taip dažnai, kad rungtynių komentatoriaus tonas nekrustelėjo nė per pusę decibelo. Iškovoja pergalę šiose rungtynėse, 22 pergalė, Laurynas Birutis. Su Donatu Savetskiu žaidžia įprastą derinį, matome pakartojimą, užmetamas kamuolys. Taigi grįžtame vėl į Alytaus areną. Rūteni, na, šiandieną turbūt dvikova, kuri tikrai pakaitino nervus Lietuvos ryto sirgaliams ir turbūt kaip galima sakyti, kad pozityvių dalykų Alytaus Dzūkijos gerbėjai turėtų žvelgti pakankamai nemažai po šios dienos rungtynių. Tikrai taip ir pagirt dar kartą galima juos už kovingumą. Turbūt pridėsiu dar, jog ne vienas buvo kuris ir labai gerai talkino ir Povilas Čiukina šiandien, ir Stilianu pataikė sunkius metimus, bet parišo petį vieno pastangų. Iš tikrųjų buvo nemažai, bet žaisti prieš Lietuvos rytą ir laimėti nepakanka. Lietuvos ryto sudėtis, na, kalbėjome apie tai, kad atrodo ta rotacija didžiulė, bet kartais tie žaidėjai, kurie išeina nuo suolo, galbūt ne visada duoda tą tokį teigiamą impulsą, kurio norėtųsi. Ir atrodo, na, pabėga Lietuvos rytas, bet antrajame kelnyje buvo plus 17, po to jau trečio kelnio viduryje tik tai plus 3. Ir iš esmės, na, galima sakyti, rungtynės buvo vėl visiškai atviros, nors jau vienu metu galima buvo uždaryti, kaip sakoma jas. Na, gal net ir pajokaut galima būtų, kad Rimui Kurtinaičiui reiktų išleisti silpnesnių žaidėjus pradžioje, paskui stiprinti nuo suolo, net virkščiai, taip susidaro vaizdas, bet iš tikrųjų sudėtis pakankamai lygi ir gal kažkoks tai atsiranda atsipalaidavimo toks laikotarpis, kada žaidėjai keičiami, na, per daug, sakykime,
lengvai galbūt tikisi nugalėti varžovus, o valios matom beveik visiems varžovams, su kuo žaidžia Lietuvos rytas, pakanka. Bet šiandien dar vieną dalyką turėtumėm prisiminti, kad pralaimėjo konkurentas Lietuvos ryto Klaipėdos Neptūnas, tai šios dienos ryto pergalė praktiškai atnešė du taškus ne vieną. Na, bet iš kitos pusės turbūt nelabai gera žinia dzūkams, nes Juventus pergalė, dabar jau dzūkai atsilieka nuo Juves, buvo komandos turėjo po lygiai pergalę, dabar jau, sakykime, šiek tiek pabėgo. Ir toks pakankamai netikėtas atrodo rezultatas, jeigu kalbėtume apie tas rungtynes su Uostamiestyje, žiūrėjom ten rotaciją, Juventus klubo buvo labai maža, Butkevičius žaidė visas 45, Butrelevičius žaidė visas 45 minutės, Bičkauskis beveik 44. Tokia visiškai atrodo staigmena žiūrint į tuos faktus. Na, labai netikėtas iš tikrųjų rezultatas Klaipėdoje. Kaip ir, sakyčiau, jis gal net priliktų šiek tiek netikėtam tokiam rezultatui, kuris buvo užfiksuotas tarp Alytaus Dzūkijos ir Klaipėdos Neptūno. Visai neseniai Neptūnas laimėjo išvykoje prieš Utenos Juventusą. Na, sakyčiau, tokių užtikrintų ketvirto kėlinio pasirodymų rungtynės su normalia taip lyginant persvarą, ir štai namie pralaimėjimas, kaip beje ir buvo prieš Dzūkiją pralaimėta, vėl ir pralaimėtas skaudžiai. Na, priežastis iš tikrųjų neįmanoma pakomentuoti, neįmanoma suprasti, bet sporte, na, taip ir būna įdomu stebėti, sekti, kad kartais būna netikėtų rezultatų, o beje Alytui, tai iš tikrųjų yra pakankamai skaudi žinia iš Klaipėdos. Aišku, dar bus rungtynių daug, ketvirtas ratas tik prasėdo, dar galima bus atsižaisti, galima taip sakyti, ir tarpusavio rungtynės, ir turbūt Alytaus klubas, na, tampa tokiu savo kitišku X faktoriumi. Dabar tikrai labai solidus žaidimas, ir turbūt, kad net Lietkabelis, kuris jau čia nukentėjo, tas pats Neptūnas, kuris nukentėjo nuo dzūkų, tie patys Lietuvos ryto vyrukai turbūt pradeda visiškai kitaip dzūkus vertinti, ir tai gali būti toks savotiškas juodasis arkliukas atkrintamose varžybose, į kurį galbūt, na, prieš tai nebuvo taip rimtai žiūrima. Na, vėlgi, prisiminus tas korekcijas, kokias įvyko sudėti, buvo likti, atrodo, atsisakyta visai neblogų žaidėjų, bet faktas yra, kad į jų vietą buvo pakviesti žymiai stipresni. Ir jeigu kalbėti konkrečiai apie asmenybės, tai Parišas Peti yra turbūt toks labai geras atsitiktinumas. Ir toks komandos sustiprinimas iš tikrųjų verčia tą komandą labai pavojingą atkrintamosiuose. Net nelaukiant atkrintamųjų, be abejo, šitą komandą dar... Manau, kad išsikovos ne vieną pergalę prieš tai, kad užimtų geresnę vietą. Na ir manau, kad dzūkams turbūt bus be galo sunku tokį žaidėją išlaikyti ateityje, o gal pavyks parduoti ir užsidirbti. Na, čia galime kalbėti ir apie tai, kad Lietuvos rytas mėgsta medžioti tiek užsieniečius, tiek ir, na, mūsų krepšininkus, kurie gerai pasirodo Lietuvos krepšinio lygoje. Ir ne vienas toks pavyzdys jau buvo, ir, na, turbūt tiems žaidėjams papildomas stimulas žaisti prieš tokias komandas, kurios, žinai, kad, na, stebi artimiausius, sakykime, konkurentus ir kartais lyderius iš jų nugvelbė. Iš tikrųjų, ir netgi sunkiausių šios dienos rungtynių laikotarpiu, kada rezultatas buvo sumažėjęs iki 3 taškų, Rimas Kurtinaitis rėmėsi būtent tais legionieriais. Vieną lietuvį tik tai laikė aikštelėje, Roką Giedraitį, bet tai iš tikrųjų nieko absoliučiai nesako prieš žaidėjus ar už kažką. Tiesiog komandos žaidėjai yra žaidėjai ir jie turi aikštelėje daryti tai, ką liepia treneris, bet kalbant apie... konkrečiai Petį, kuris galbūt domintų ateiti Lietuvos rytą, tai vėlgi sakau, kad Rimas Kurtinaitis propaguoja visiškai kitokį žaidimo stilių. Jie žaidė komandinį žaidimą, jie gerai išnaudoja standartinę situaciją. Tuo tarpu čia Alytui, jisai Parišas Petį yra vienas vienintelis, jam reikia erdvės ir jisai žaidžia, na, sakyčiau, pats savarankiškai. Petį, Kelisoną jau minėjome, tikrai puikios rungtynės šiandieną jiems abiems, bet atrodo, kad ir Alanas Viginsas yra žaidėjas, kuris tikrai labai smarkiai sustiprino ir atakuojant, ir gynybinį turbūt Alytaus potencialą, ypatingai turint omeny, kad jis atvyko vietoj Domagojaus Samoco, kuris, na, šiame sezone visiškai neįsiklyjavo į Alytaus žaidimą, buvo, na, sakyčiau, kad problema puolime ir dar didesnė problema gynyboje, tai Alanas Viginsas turbūt taip pat toks savotiškas labai geras sprendimas ir žmogus, kuris timptelėjo Dzūkiją dar aukštyn.
Na, jeigu kalbėt apie šitą žaidėją, kokios jo stipriosios savybės, tai moka iš tikrųjų žaisti baudos aikštelėje, yra darbštus, matosi, turi iš tikrųjų galingas kojas, gali kovoti dėl kamolių ir manau, kad jisai labai tinka, nėra pretenzingas, kuris, sakykime, be kamulio negalėtų žaisti, yra kam žaisti su kamulio, jisai manau, kad labai gerai asistuoja. Ačiū ir ten, gražių švenčių jums. Gražių švenčių ir mūsų žiūrovams palinkėsime. Dar pasakysiu tai, jog šventinis šis ilgasis BCF LKL savaitgalis tikrai neliks be krepšinio. Pirmadienį mūsų laukia BTV transliacija iš Šiaulių. Ten šiauliečiai priims Kauno Žalgirį, kuris Eurolygos turnyre ir toliau stebina. Nugalėjo namuose Maskvos CSKA ir na, tikrai manau, kad šiauliečiai mielai ateis pasižiūrėti į vieną iš Eurolygos, na, negaliu pasakyti, kad galbūt lyderį, bet tikrai viena iš solidžiausių komandų atvyksta į Šiaulius, taigi ši transliacija jau pirmadienį, 17 valandą, kaip visada per BTV, taip pat dar šiame turė pirmajame ketvirtojo rato susitikime, susitiks ir Pasvalio pieno žvaigždės su Nevėžiu, dabar po Juventus pergalės, turbūt, kad pasvaliečiams taip pat reikia na, pasistengti, gražinti save į tam tikras geresnės pozicijas, kovojant dėl penktos vietos ir taip pat, aišku, Kėdainių Nevėžis pamėgins pakovoti dar dėl paskutinio bileto į atkrintamąsias varžybas. Taigi visą tai laukia BCF LKL čempionate šį savaitgalį, taip pat dar daugybė transliacijų tiek balandžio, tiek ir gegužės mėnesiais, kai ateis atkrintamosios varžybos. Ačiū, kad stebėjote, gražių jums švenčių, likite kartu su BCF LKL, likite kartu su krepšiniu. Iki.